Na, aš žiūriu į tave ir aš nesuprantu, kaip žmogus gali būti toks gražus ir toks sveikingas. Man tu sąžinau, tu man į Jarutį biškį panašus. Nu toks, blėt, Jaručių ir bulvės darinys labiau, bet vis tiek, nu taip, užnešiu. Tu jo atrodo kaip Jarutis, jeigu jis nesistengtų. Aš jau girdžiu, kada keiksis. Nu, tipo, tau paskambina, labas rytas! Kur jam dar vakaras yra. Ir jo, jis dar paskambina tau, labas rytas! Ir fone groja, alieta cvieta, alieta. Finansinių sprendimų agentūra. Ir ateinamai Bachas ir dėdė. Bet aš sumaišiau numerius tada. Jūs ne tas gem 7 metų vyras, kur norit pašilt? Ne. Nu, tiesiai šviesai, rėšiau, kaip jau pasirodys, taip. Pagerintis. Aš biškį vagiu, blė. Atsistot, sakiau, vienas bičas atsistoja, gerai. Bet jis tiesiog, kad jam trusikai šikną sulindo, tai pasitaisi. Ir... Jo, iš reikalo. Jo. Angelė, pažiūrėk, blė, tu padaryk, aš nežinau. Kodėl aš Angelė turiu būti visą laiką? Zen, tu pasižiūrėk į savo, tu Angelės laiminus. Pisa Davis, kaip įsivizduoja, gerai mergų vardus Vilį Angelė. Jo, pas mūsų šakiuose arba Birutė, arba Marija, arba Angelė. Seni, tavo visi vardai iš nekviestos meilės yra. Mama, tėti, čia Angelė. Jo. Koks tėvo vardas Kazimiras? Anastazas. Jo, jeigu aš kaip Angelė, tai Paulius sakė, kiek galiu pasakyti, Pauliu, kaip Deivis, kaip kas atrodo. Bet kaip darom, tu pasakysi ir aš, nes aš... Ne, o pala, jūs esat apie mane kalbė kažką ar aš... Ne, va dabar pakalbėjom, tiesiog. Ne, Paulius yra pasirodo. Galiu aš dabar pasakyti, kaip kas aš atrodo. Aš su šitais atrodo kaip iš Alisa stebuklo šalyje, ten tie du, žinot... Kiaušingalviai tie du su šitą Maikį. Tai jo, aš, nu, kaip nykštys iš nipųjų. Bet mes ne dėl Maikės. Jo, nes okay. Paulius pasirodo gerai, yra tas bičas. Aš manau, kad mano vienintelis minusas Maikė šiandien. Ai ne? Okay. Daugiau. Blema, kaip būtų gerai. Pasitikėjimas savim nestokoja. Kur Maikė geriausias dalykas. Tavo Maikė, ko gero, apynauja dar? Jo. Tik du kartus kalbta dar. Bet turiu 3 metus jau. Seni čia, jeigu du kartus kalta ir vestuvėm ir viskam čia. Seni, aš ir įlaidotos ir vestuvės iš to. Nu, aš supratau, kad Paulius yra tiesiog tas bičas, kur prieina, padeda savo karočias makro ampėties, pasako keiščiausią dalyką ir nueina karočią. Dabar pasakai, kaip kas atrodo Deividas. Aš iš tikrųjų planavau parašyti jums raustus. Bet nesugalvojau. Ir sugalvojau vieną apie Deividį. Nėra, kad apie Nedą sugalvojau. Gerai, bet raustas, kurį supras tik vyrai, čia vyrų yra, ne, biški? Yra. Tai žodžiu, bairis vyrams, Deivis atrodo kaip tas tarpas tarp šiknos ir kiaušų. Nes va čia yra rūra, o čia jau džundžerio. O tu irgi fainas. Jo, ir žinai, kurti, tu bandai jo išvaizdai, o tu, blėt, kaip Vienkevičius jaunas šuolas. Aš įsivaizduoju, kaip tu mušies, tave nukerta ir tu sakai, bet tu irgi frajeris. Jo. Būtinė technika, tiesiog pradėti pravardžiuoti. Ne, žinai, man sakydo tėvas, kad apspjauk. Jeigu nesumuši, spjaudyk, na. Mes Visgaldos, mes spjaudūnai. Čia apie muštynės ar apie sekso patarimas buvo? Visur. Jeigu stresinė situacija, spjauk, blėt. Tai aš dabar teisės laikos, aš važinėju, jeigu man... Tu teisės laikais? Jo, sen. Kur va, nesutikit manęs keli. Man stresinė situacija, sako, pisk rankinį, blėt, aš dar nežinau, kas tas rankinės, kur va. Aš noriu nukelti netolimą ateitį, Deivis išsilaiko teisės. Vilnius. :21:40. Pilietis įskridęs į Neries upę, tikina nieko neatsimenantis. Vaikų darželėje su mašina įskridęs Deividas tikina nieko neatsimenu. Ir dar žinai, kai jie padaro... Jos rimuoja. Per farus smagiausia, kad... Liūdna istorija, jie dar sueiliuoja. Jo. Neilgai žmogelis ėjo, jam į nugarą peilis dėjo. Negyvas žmogus guli. Mašina šiek tiek sutriko, Deivis blecha vėl nupliko.
Jo. Davy, šiandien sunkesnis vakaras bus. Seri, man tik vienas vakaras, kai laiptais lipu, sunkesnis buvo. Tai sak, du bakūrai sėdi, daro balsus ir situacijom hipotetiniam pizdavojam. O kiek ta, netu yra 16, kiek tau? aš pats nežinau. Man tarp 24 ir kem 8. Davis yra kaip Etiopijos krepšininkas su padirbtų pasu. Kur parašyta 19, bet tas blet ram 8, tu seni. Tau vaikui 19, žinai. Ai, tu atrodo, kad vesi iš lystuvės kažkino toje. Jo, esu... Brandos atestatą atsiema, ne tas Zimantas. Gerai, tai pasirašyk kažką, viškį vadinus. Gerai, o kodėl jūs įsitarit čia, nu, apsirengt taip, tipo? Ne, su juoda maikė, čia nereikia tartis, čia dažnas vyrų pasirengt. Aš kokias dvi savaitės jau sodaitis rengia. Tikiuosi moterų neieško to sodaitis. Jo, Davis, ten šitas sodaitis ten nedaug ką patar turėtų. jo, žinai. Gerai, žiūrėkit, pakalbam. Kaip manot, next step... Sodaičiui, kas bus, kas ta moteris, kas Mija. Tai šiandien Ir neri į restoranų verslą kažkaip, štai. Kažkaip. Bet, blėt, jeigu su mietoj sodaitis labiau yra apsišykęs vaikščias, tai greitų metu, aš nežinau. Ne, aš jau nenustepčiau, jeigu sodaitis kokį šimonytę susimestų, žinai. Kažką kitą. Aš gal nustepčiau kažkiek, štai. O nėra šimonytė homoseksuali. Blėt, jau. Nu, jį mano homoseksualaus veidų yra, aš nežinau. Šimoniai, tai jeigu tu klausai, tai parašyk komentarą. Tu, ar tave galima kabinti, ar negalima? Jis lyderiaujančios partijos pirmininkė žiūri mūsų podcastą. Jo. O dabar tokie, žinai, su... Jo, įsideda riešutį tarp dantų ir sako, nu, pažiūrėsiu dabar. Ingrida dabar zuikio tapkės, triusikėlį ir maikę ir tai. Jo. Nu, gerai čia. Nu, deivukai. Jo, sėdė, įsijungė, bazar. Aš norėčiau, kad taip Seimų nuosprendžius. Ar pasirašom už marihuaną? Bazaras, blėt. Ir žinai, kas to plaktuku trenkia maiba. Bazaras, seniai, tikrai. Ir kuris galvoja, kai jis neseime, o Jungle King'o konferencijai, tai jis... Blet, tai įsivaizduoju. Jo, mums trūksta seime pramogų, žinai. Ir Valera. Ne, bet tai įsivaizduok Maybachą prieš gražulį besiginčiant, tikrai čia. Tiesiog. Tai gerai, tai galima įteisint. Nu, tai jeigu myli, jeigu pisas. Aš prisiekiu, žinokit, aš nesu matęs, kad kažkas geriau darytų Maybacho parodiją nei šitas vieno kaulo žmogus. Ta prasme, tu geriau Maybacho už Maybachą darai. Ne, jis yra... Tu Maybachas jau normaliai kalba. Kur Maybacho atės, blėdantis, jis yra, na, džentelmenai, ir nizėjimą vis tiek, ką tu, kur. Bet būtų keista kitaip girdėt Maybachą. Sveikas! Įsivaizduok Maybachą, jeigu iš Žemaitijos būtų. Ja. Blė, aš norėčiau, kad Maybachas... Non konto malicha, davai! Aš norėčiau, kad Maybachas kaip aš kalbėtų, o to korva. Oi, tu Petrai, tu blėt, ateik, aš tau kaip įsiu. Šiandien gersiu aliejuką. Wow. Mes sėdėjom su Deividu lauke, Nedo dar nebuvo, Nedas ateina. Čia yra parodijų tas minusas, kad tu nebepajauti, kada tu tą darai, Nedas ateina, nu, uždarau, bachūrai. Ir sakau, čia dar nėra kamerų. Tai aš nekalbėjau, kaip jis. aš pradėjau teisinti, aš nedariau, Maybacho, aš nedariau. O tu dabar, kai eini į pasitas, tu būna padarai kažką. Ne, tai prašau papasakot visiems, ką studijuoji. Nu, tai karo čia... Psichologija. Nu. Kur? Tu kuro Kauno kolegijai mokys, ko tu žvengi? Nesimokiu. O ką tu Kauno kolegijai mokės? Aš nesimokiau Kauno kolegijai. Bet jeigu jau klausit, ką mokiaus Kauno kolegijai, tai nežinau, mikrobiologija kažkokia ten. Čia rimtai? Ne, aš nesimokiau Kauno kolegijai. Iš kur tu šeštą? O tu mokės kažkur? Ir gyvenimo mokykla, kaip atsakymas, netinka. Jo, nėra tokio pasirinkimo. Mano pažįstamas yra sakęs, sakau, tu mokės kažkur, darbai teigiamas. Išmoko žmogus siaurą pjūklių pjaučių. Kas tu labai pravers gyvenimą. Aš gal, blėt, aš nežinau, kas yra Pitagoras, blėt. Aš gal nemoku kirčiuot, bet aš, nach, užpakliuoju gerai. Man brūžinta, achujen. Bet Šiauliuose, žinai, aš manau, yra ne Pitagoro, Pitucho. Tai yra mažtai.
Nu, kuročiu, įmi kompą. Ir visi eina prie gaidžio mokytis. Blogiausia mieste, blogiausias gyvūnas pastatytas. O tau Šiauliai blogiausias miestas? Ne, blogiausias miestas, toj pagalvokim. Kaunas, ne, ne, Kaunas, ten daug darbų būna renginių vedėjus, Kaunas nesakyti. Man ir renginys Kaune, tai. Ar Kaunas geriausias miestas? Ar yra kažkas iš, ar yra kažkas iš Kauno? Pati žvengina paplauja. Vieną pana paploja, kitas panas pirštys jėroti pradėjo. Jūs ją ir per vidurį pasudėjo, nu jūs pizdavosite visą vakarą, iš jos tiesiog. Ar... Ne, šiaip, aš tikrai nieko asmeniško, bet man turbūt... Blogi. Čia prasideda, aš ne homofobas, bet... Ne, bet, kam su tais liežuviukai? Nu, bet kur, va, tą Raskevičių pasikvietį, tai pidara patys pasigavot dabar. Jo, man patiko komentarai. Nu, kai pasikvietė, tai nepatenkintas buvau tikrai. Neskanu buvo. Aš parašiau vienintelis tą komentarą. Žinai, kur... Ir lygiai tas pats į radiją yra, žinai, kai tu ten padarai kažką, kas ganėtinai jakingai yra... Laiškas ateina. Labas vakaras. Ir čia jau viskas. Labas vakaras, manau, kad nepatiko niekam. Kalbu mūsų... už tautą. Aišku, sprendi, koks žmogus rašė labas vakaras, kai mūsų laida ryte, žinai. Bet žiūrėk, man ne tai, kad blogiausias miestas, bet nemaloniausias Plungė. Nes pirmas dalykas, aš nesuprantu, ką man ten sako. Tikrai nuoširdžiai, žinau. Deivis ką tik sukriksėjo. Na, aš žiūriu į tave ir aš nesuprantu, kaip žmogus gali būti toks gražus ir toks sėkingas. Man tiesiog labai... Tu man į Jarutį biškį panašus. Nu toks, blėt, Jarutį ir bulviais darinys labiau, bet vis tiek, nu tai buvo užnešiu. Tu jo, tu atrodo kaip Jarutis, jeigu jis nesistengtų. Nes kaip tik pabaigai turėjau paruošęs gabalą. Tai va, galiu dar apie Plungę papasakyti. Taip, prašau. Sena tavo. Laina pasena. Žodžiu, Plungiai man nepatinka, nes aš nieko nesuprantu, ką jie man sako. Ir dabar visai nesenai teko vesti vestuves, kur vyksta sveikinimai žemaitiškai. Aš prieinu prie videografijos, matau, kad videografija žvengia. Sakau, jūs dėsit subtitrus, nes... Ir jie sako, blėma, sako, tu irgi nieko nesuprantu. Bet geriausias tai buvo, aš tikrai neįvardinsiu kokia sodyba, nes ir neatsimenu, ir nenoriu. Bet sodybos savininkas toks labai fainas dėdukas, jis toks nuoširdus, jis ten eina, siūlo kavą, siūlo pavalgyt, kad ir kaip neskanu. Ir tas dėdukas išnešioja karštus, nu ir į vestuvės atvyko mergos iš Vilniaus. Aš tai žinokit, nevalgau mėsos. Čia jau žemaičiui pasakai, žinai. Ir kita mergina sako, aš nevalgau nieko iš pieno produktų. Aš matau, kaip persimaino, žinai, veidas šito šeimininko sodybos. Ne, tai duosiu trimerių žalės pasipjaukit. Maladies, na. Tiesiog sumokė kažkiek tūkstančių eurų, kad tave duhintų sodybos šeimininkas, žinai. Nu, bet tai tos panus pačios raunas, tipo, tu gali tiesiog sakyti, ai, aš nelkana, žinai. Bet tu, tipo, visada turi įkirštą savo, kur aš tai čia fai, ne, nevalgiau. Nu, blem, vaikus siūlo mėsą, tiesiog sakai, iš tikrųjų nevalgau mėsos, čia nebūtų. Žinai ką, bet panašu, kad nesakyk. Aš nelkana būtent tai, ko Deivis nėra pasakęs. Nes nesu moteris visų pirma. Čia gerai, dar galim ginčyti šiandien. Yeah. Nu, ten kabo, kad ir koks, bet kabo, gerai. O kaip to Mažeikiai? Mažeikiai? Jo. Gerai, atsimeni, sakiau, pasitaupysi istoriją. Tai aš dėl to ir pasakiau dabar Mažeikiai specialiai. Žodžiu, su Mažeikiais yra taip, aš esu vedęs įmonės renginį Mažeikiuose. Neatsimenu koks, bet nu tokie žmonės, aš kadangi nemėgstu smerkt žmonių, ne iš biurų žmonės. Nu, iš fabriko, žinai. Nu, obliaus. Atvažiuoju, ten turi dalyvauti 200 žmonių, aš atvažiuoju į sodybą. Sodyba, restoranas, toks kaip, nežinau, kaip čia pavadinti, nu, Mažeikiai, žinai, ten. Sodyba, restoranas, sušinė ir degalinė. Ir degalinė gali dešainių įsiskyti, bet ir apkirpt tave gali. Ir aš atvarau,
Ir pirmas dalykas, kurį pamatau, tai yra 6 ekskomisarų biuro mašinos. Įmonės baliui. Kurva, ja, žinai, kad chujavas įmonės balius, kai ara šalia stovi. Ir įeinu į vidų, sėdi visi vadovai, sėdi kaip mes ant tokios pakilos ir paskutinius varžtus suka, konstruoja grotas. Ir aš prieinu prie užsakovės, kuris sėdi prie vadovų stalo, sakau, o kodėl čia yra grotos dabar dedamos, nes jų čia originaliai nėra. Ir jis sako, pamatysi. Jis sakau, kaip suprasti, pamatysi ir pažiūri į laikrodį apie 11. Ir kur tu paklausi, bet tau tiesiog dar daugiau klausimų šitų atsakymų. Ir žinok, nu matos, kad ne pirmus metus moteris organizuoja įmonės renginius, bet apie 11 pradėjo skraidyti buteliai tas grotas. Ir generaliniai direktoriai tokie sveikinimo žodžiai kaip, tai išeik, gaidį. Išeik ir pasikalbam, dėl ko švogerį atleidai. Gerai. Ir mano kaip renginių išgamos darbas. Na, dabar plojimais pasveikinkite. Žmogus, kuris kalbės iš užgrotų, tai yra įmonės direktorius. Žmogus, ką tik atleidęs bičio švogerį. Tai man, žinai, vienintelis įdomus dalykas, kaip va tokio įmonėje Mažeikiuose dirbtų visi tie, žinai, gležini žmonės iš Kilo Health. Kaip tu dirbtum? Tipo, kol... Bet tu jau čia tas būtum kur tau, Hėliu, tu tas švogeris būtum. Ne, aš tokio įmonėje taip pat kaip kalėjime, aš tasalinčiau ir prie nieko nelyšiu, žinai. Ne, o tu bandėjai kažkaip vartytis pačiam renginiai, kur tipo. Ar tu jam patikai, aš mat, vadovas... Ne, jie man neturėjo priekaištų, žinai, tik kas mažai, kas labai smagu yra. Ne man strėlės ėjo, žinai, nes ten, kaip suprantu, kažkas buvo su kalėdinėm premijom labai stipriai. Okay. Ir Mažeikiuose tai nėra didesnį žydimo, žinai. Ai, čia yra Mažeikių dalykas, kalėdinės premijos? Mes, žinai, Vilniuje be pinigų pagyvensim, koks mums skirtumas. Nu jo. Bet Mažeikiuose. Ką aš jums pasakau iš viso? Ne, Mažeikiuose gerai galima šitą bilinį, žinai, Vilniuje tu gali ant soliuko permegot. O Mažeikiuose, jeigu naktį negrįžti namo, tave suvalgo žemaičiai. Ir padaro šitą žemaičių blinus, aš taip įsivaizduoju. Lemba tave tikrai užmuš vieną dieną, žinau. Jo. Ir šiaip apie mėsas, šiaip blėt žmonės supyksta kartais, kai aš faktinių klaidų padarėjau. Jo, mačiau, aš tam podcast'e pasakiau, kad šiauliuose apie štukų žmonių ir po šimtų štukų, debilę pasižiūrėk. Aš galvoju, eik tu nachu, iš pėm štukų žmonių įžiūrėjau. O čia buvo komentaruose? Jo. Nes pas mus, pavyzdžiui, radį iš šiandien pavyzdį pasakoju. Pas mus yra tokia rubrika, kur mes kažko klausėm, pabandykit atspėt, kai baigia šitas faktas, žinai. Nu, šiandien klausimas, pasak gydytojų, tą gali daryti 15 minučių. Gerai, čia net visiškai nesvarbu, ką žmonės spėja. Atsakymas buvo, nu, medikai rekomenduoja ilgiausiai 15 minučių kramtyti gumą. Okay. Po 5 minučių įkrenta laiškas. Labas rytas, šypsenėlė. Manau, kad visiems akivaizdžiai žinoma, kad gumą kramtyti galima iki 20 minučių. Ir tai yra žinoma jau 142 metus. Jom čiakuolis jau vieno klauso. Atsikelia čiakuolis. Ja. Bet jis iš karsto, nes jis jau ruošia smirt. Žinai, kai šitą sakė, aš noriu, kad čia kažkokia reklama iššauktų. Kaip vampyras, jis jau pakeja, guma. Jo, aš jaučiu čiakuolio pramogai yra prisipisnėti prie enciklopedijų. Žinai, kuris sak nusipirk enciklopediją ir braukai raudonai, na. Ne. Apvedi, kas tau atrodo įtartina. Suspišius. Jo. O šiaip jie, vis tiek jums ten radio paskambina, nes žmonės yra, kad pradeda keiktis. Ir kokios nuobaudos būna, jeigu, taip, nes tau jis spėjų būna kažkokų nuobaudų. Kaip tau atrodo, kokias nuobaudos, jeigu nusikeikiai paskambinęs radio? Pusė minimalios, kas... Jo, iš tavęs atima 1 eurų. Ne, bet... Jeigu tipo... nesumoki per 2 dienas, 2 gubėja. Ne, bet aš... Čia tau pizda tipo yra, nu, nes tipo tu kaip vedėjas, tu turi sukontroliuoti, ne žmogų. Ar aš ne? Tau pasakysiu taip, iš tikrųjų, mes, bent jau aš jau girdžiu, kada keiksis. Mm-hmm. Nu, tipo, tau paskambina, labas rytas! Kur jam dar vakaras yra. Ir jo, jis dar paskambina tau, labas rytas! Ir fone groja, alieta cvieta, alieta. Ir tada tiesiog, nu, kažkaip tas ryšys dingsta. O, bet gerai, pavyzdžiui, aš paskambinčiau, tu pakeltum, aš skaičiau, blėt.
Tu skaitum, ką sakyčiau, nahui. Ir kas tau būtų? Tu turbūt taip darydamas įsivaizduoji, kada mes tiesiog patildom foną, aš apsirengiu juodus marškinius ir sakau, šiandien mūsų radijas užsidaro, žinai. Bet ne, mes iš tikrųjų nesuteikėm malonės tam žmogui, žinai, tu skambini, tu nusikeiki, nu, taip, ei, gaidžėjus, nu, ką man dabar padaryti? Ką man atgal sakyti, tu duką susipinkam. Kur esi? Kurva? Va čia tai radijas būtų. Kurva, Petrai, zaibal, nahui, kviečiu Jungle King'o, blė, tave, nahui. Atvažiuo. Va čia tai radijas, bazaro radijas, kur žmonės gali skambinti ir įsiliet. Blė, skuriam savo radiją. Ir jų man bazaro atsakinėja visą laiką. Kur jūs pydarai, o pats ką, kurva? Skamba kaip bet kuris balis, žinai, kur vakare. Kuriam radiją savo. Davai radiją, rytoj. Darom filmą, filmuojam filmą. Kai buvo karantinos 2020, kokiais mes pas draugelį iš akiuose garažę sėdėdom, gerdom dizelinį alų ir galvom, plėt, mes galim podcastą padaryt. Ta hujanai, daug istorijų turim. Ir pažiūrėk savo dabar, ei. Jo, tik gaila, kad be tų draugelių mes dabar taip. Tu pasakai taip, lyg jie mirė būtų. Draugelį jau žinai. Žinai, Deivis tas žmogus, kur nesuprasi, ar 20 ar 70, tai, tai gali būti mirę tikrai žmoja. Pas Deivį yra toks, kur Bibi žino, kuriam karėjo draugai mirė, žinai. Bibi žino, nežinai laikmečio. Gerai, o pavyzdžiui, tu pats esi nusikeikęs į eterį. Žinok, nėra buvę. Rimtai? Tu toks, tu tokią savikontrolę turi? Aš tai numnesu. Man, aš šiaip žiauriai mėgstu keiktis, tai aš čia dabar tvardaus maksimaliai, jau. Žinai. Man prieš renginį atvarius Paulio sesė yra čia ir prieš renginį sesė Paulius, tik nesikeik mamai pasakysiu. Aš šiaip nieko nebijau, bet jeigu mamai pasakys. Jo, aš šiaip žudyčiau žmonės, bet mamą sužinojau. Tave tik tas laiko. Nu, Pauliau. Šiaip su keiksmažodžiais nėra buvę, bet yra, nu, pavyzdžiui, mes padarom kažkokį žaidimą, žmogus laimi, nežinau, maikę, gertuvę, plaukų persodinimą. Ir, seniai, kiekvieną dieną skambinčiau, jeigu laimėjau. Nu, gerai. Ir, žodžiu, mes netyrio metu pasikalbam, kaip žmogui tas prizas, žinai, atkeliaus. Nu ir būna pas mus ryte vaikų žaidimas. Čia yra atskira tema, dėl ko kurį laiką nenoriu vaikų visiškai be priežasties. Deivė, bet gali nesijuok taip krypi, kai pasako žodį vaikų žaidimas. Pasakė vaikų žaidimas. Nu, ką, jo, Deivis, kur antakalni vaikų žaidimo aikštelės sukasi ant supinio, visi Deivis. Sukatės? Ant to, žinai, kur sukas vienas atsisukas, tai ateikit. Man dabar taip šiaip nefaina, kartais būna, kur eina ten mama su vaiku ir tos vaikai žiūri man ir tipo, jis šypsus ir aš nusišypsu, ten kažką padarau. Po to gal, jeigu to mama pagaus, kad aš, blėt, nu, psichinius. Nu, kad aš krušu vaikus, tipo. Ir, blėt, gal, o aš ir panašus į tokį dar. Pizda, Deivi, kokia staigmena būtų, jeigu tu su vaikais mėgė. Jo. Negalėčiau patikėti. Dabar tu šiandien žiūrėtų, gal tu žinojau, blėt. O, blėt, jo. Aš jaučiu, Deivė, jeigu išeitų toks dalykas, žmonės net nenusiviltų. Jie būtų tokie, pagaliau, blėt, visi laukiam, žinai, anksčiau ir vėliau turėjo išeiti. Atrodo... Koks tėvas sėdėtų taip? Skandalas Vilniuje. Komikas Deividas vis girdo mėgą su vaikais. Tėvas. Sakiau. Okay, man būtų jaučiu, aš būčiau pirmas pedofilas, kur palaikytų žmonės. Kur, blėt, šaunuolis, na. Prasme, į kur tu Deivės būčiau... pedofilų profsąjungą, žinai? Jo. Mes vieningi. Dirgstysis, sakė, šūdo verslą gali padaryti, pasimčiau jį nakį kartu. Aš nesu kažkai pedofilų. Pedofilų profsąjungą užskaišė ateitį. Vardan Lietuvos vadinsi. Gerai. Padarytų nu, tai, gerai, ne, ugdymo yra, programą. Gerai, nebėgim, nu gerai, nu, tai žiūrėk, tai laimėjo vaiką žaidimą ir nu, neturiu metu pasakojai, kad tau paskambins administratorius, žinai, aišku, vaikas nieko jis ten nesupranta. Ir jeigu tu nepadedi ragelio žmogui, jis šiek tiek girdi, ką mes kalbam neturiu metu. O jeigu žmonės girdėtų, ką mes kalbam neturiu metu, mūsų visas radijas būtų atleistas jau. Mhm. Visais du. Ir... Man atrodo, kad aš sakiau, nu, sakau, viskas tau paskambins sekretorė, ačiū, kad skambinai, žinai, gerą to vakarą. Tai pastumiu, ką, eik tu, nahu, kaip užpiso tie vaikai. Ir kaip fanė, mama. Mama, dėdė sakė kai ką. Dėdė sakė, kad tu tečia kiekvieną vakarą, sakai.
Lema, kaip tave traumavus tą vaikystę. Nu, blėt, aš manau, kad visus saugusius žmonės kartais užpisa vaikai ir tipo, visi saugus. Kas turi vaikų čia paplokit? Yra? Nu, užpisa vaikai. Nu, būna, tikrai. Kiek jūsų vaikui metų? Ne, iš didžiulės laimės į Laina patėjo, žinai. Jo, kur jūsų vaikas, blėt, dabar? Pasistra. Okay. Žinai, kur vaikas peronė. Tiesiog apšilinėja, nes paskui klubelį įdės. Bet keista, jūs vaikų turit, bet kai apie vaiko papisimą pajokavim, tai žvengiat. Čia keistas dalykas. Tai va čia yra, blė, Deivis, jis toks. Žinot. Ne, jis grįž namo. Bet tai Deivis įdomi jokavo. O jeigu šiaip? O gerai, kiek jūsų vaikui metų? Neklaus. Blė, čia ne tai, kad o tai jūs esat pora, kur mes jau kakojam? Ne dar? Ne kakoja vaikas. Kakoja jis. Atsiprašau. O aš kaip nekakojat patys, tai čia da keišiau. Jo, tiesiog nėra tuliko. Gyvena čia prie stadės, eik iki. Blia, man buvo kažkada, kad Kaune, kai gyvenau, pas man ten tulikas buvo sugedęs, tai, tai aš jau ėjau į Gym Plus aš jukt. Bet aš šiaip į Gym Plus, tai neėdau sportuot. Aš tiesiog ir nusipirkau vienkartinį bilietą, kad pašiukt nueičiau. O, labą dieną. Man abonimento, o jums su keturiom salėm tik stolėtų. Tik stolėtų. Žinai, žiūrėkit, tai neribotas apsilankimas nuo 6 ryto iki vidurnakčio. Atsiprašau, tulikas bus? Man aš jeigu visur varau, aš klausiu, ar bus tulikas. Nes kitaip, aš visada šiukų prie... Tai tu šikalius esi biškai? Nu, dabar daugiau, žiaip. Papasakok plačiau visiems. Ne, anksčiau, žinai, kaip visi bomžai kelnes ir eini, žinai. O... Galim palaukti, mano smegenis nespėjo registruoti. Aš matau, kad kai pasitrauks Tysonas iš Vilniaus, mes nepražūsim. Aš laikysiu, brad, bohu. Blet, kaip, kiek dažnai Tyson dabar matau. Tai visi eina, dešimt bohūrų, tai. O kas tas Tysonas? Tas MC Stylas. A, MC Stylas. Jo, na, tas, kur statruotin. Jis jau prie manęs repuot kažkada. Ir aš... Aš jaučiu, tu jį dvikovą iškvietai. Ne, sveni. Žinai, kad to žmonių bijau, tu man, tipo, iškart tik. Nu, ten ne žmogus, ten angelas labiau gal. Nu, aš jį labai dažnai matau į universitetą ir iš universiteto įdomus. Eik, na, dabar kalbėsim apie tas paskaitas. Ne. Gink dievi, man labai nepatinka. Na, tai nedai papasako, ką šiandien mokėtės. Jo, šiandien žoskai užsėmės, blėt, parašo. Aš tai žinok, vėluosiu, dėjau. Žinai, tipo, eina komunikacijos paskaita, nedas grįžta su klijavęs drugelį. Ne, iš sąsvinio. Snaigė iš karpės, karočia, kur išlankstai snaigytą. Grįžta patai, sako, va. Žiūrėk, ir snaigė ir armonika. Aš jau pagal, aš pirmą savaitę, blėt, jau pagalvau save, kur tipo, paskaitoju užsrašinėjai ir jau, blėt, pradėjai langelius palimt. Kaip, tai, na, mo muziejų daugiau eksponuoju, žinai. Ja. O tau šiaip kokia tavo, pavyzdžiui, būtų šudiniausia specialybė studijuoti? Nu, aš jau šudiniausia bandęs studijuoti. Kokia? Aš šiaip mokiausi ryšius su visuomenė Klaipėdai, bet SMK, tai jokia skirtumo. Bet čia išmoko ir iš jūsų visų visuomenė tik Klaipėdai. Ar kitur irgi važiuoja? Jo. Prasme, ir iš jūsų visuomenė miestas Klaipėdai. Jo. Plungiai, okay. Plungiai pizda, jokio ryšio nebėra. Utenos kolegijoje, žinai. Ne, tai mokiausi ten ir tada įstojau, nu kadangi atvažiavau į Vilnių gyventi, įstojau iš lyginamasės į turbūt istoriškai geriausią specialybę įmanomą, tai yra pramogų industrijos. Ar turim iš pramogų industrijų kažką? Turim, Kristupas va, ir mūsų garsistas. Ne, jis matematikoje mokslas. Ai, sorry. Nu, man pasigirdo, man pasigirdo aš mytė. Man pasigirdo aš milfė. Gerai. Šiaip, jo, mūsų garsistas pramogų industrijų. Ką tu galvoji, Arensai veikti po visko? Nieko. Arenso pikas dabar yra. Ja, jis bilietus kanorko, blėt, I'm living life now. Nu gerai, Arensi, ne, iš tikrųjų viskas yra gerai, aš manau, kad tavo pikas bus, kai tu produsuosi žvagulį. Sveiki, Žilvino vadybininkas. Ja, ne, žvagulį, bibį produsuosi.
Jo, jie bet save vadins agentų. Tai štai dėl ko pramogų industrijas yra labai negerai, dėl to, kad nu, ten kiekvienais metais paruošia 40 renginių televizijos ir radio laidų vedėjų, žinai. Jo. Nes mums kaip tik reikia 200, žinai. O tai, o kaip, aš nežinau, tu gal esi paskas, o kaip tu į radiją patikai? Ar čia visi žino jau gal? Nežinau, čia gal tik aš nežinau. Taip, dabar mes pradėsiu pasakoti ir išeis visi. Girdėjom, ble. Su radijui buvo taip, kad aš norėjau dirbti radijui, aš norėjau dirbti konkrečiai M1 visada, nes aš užaugau ten su visokiais saulėnais, žinai, nu pas mus kaime nebuvo ten gero interneto, tai man ten buvo wow tiesiog, nu jie man atrodė kosmosas tiesiog kaip žmonės ir aš norėjau nuo kokios 8 klasės turbūt. Tai... Bet gavos taip, kad kai atvažiavau gyventi Vilnių, atsidūriau pas radistus pusę metų. Nu, mes dirbom jų kūrybiniai komandai, žinai. Oho. Oho. Taip, mano sesė reikia iš galo, kad dar dirbau į restorane Vilniuje, kepiau pizzas. Okay. Kur čia nėra... Jeigu labai... ties 2016 neskaniai žiauriai pavalgėt Vilniui. Ten aš buvau. Okay. Jo, nu tai, žodžiu, aš pradėjau dirbti pas radistus, nes jie ten skelbė didžiulę atranką, nes jie ieškojo kūrybinės komandos, kuri rašytų scenarijus jų išdurkiam telefoniniam. Nu, turbūt daug dirbti reikėjo. Jo, buvom 2 susitikę. Vieną kartą susitikom Hooters dar tuometiniam Vilniui. Bet ne dėl darbo, šiaip į popus pažiūrėti. Jo, pavalgėm sparnelių. Tada 2 kartą susitikom jų 10-mečio pasirodymę dar tuometiniai Siemens arenoj. Irgi paklausėm koncertą ir išėjom namo, nors atėjom dirbti. Ai, tai... Jo, bet iš viso šito laiko su jais nu, daug gerų dalykų. Nu, pavyzdžiui, Lelys užblokavo mane, žinai. O kodėl tai Lelys užblokavęs? Aš kažkada jį pavadinau, man atrodo, radistų šašu, kur niekaip neina nusilupti. Nu, žodžiu, bet ten nesvarbu, užblokavo ten tiek to. Tai baigė su radistais viskas ir aš nu, turiu vis tiek norą dirbti radijoj ir dirbti M1 ir aš kažkada kokį pusę 3 gal nakties parašiau jam vieną laišką, kad aš noriu pas jūs dirbti ir dar dabar yra laiškas, kažkada žiūrėjau, realiai dirbsiu bet ką parašiau. Realiai. Tu tiesiog valytų. Jo, man tinka, sakiau, ir net CV neprisegiau, žinai. Ir man kitą rytą skambina, sako, sveiki, čia šiandieną skambina, norim pakviesti jūs į pokalbį. Ir mane pasikvietė į pokalbį. Ir kaip man skambino pasakyt, kad aš kviečiamas į pokalbį, atėjau į paskaitas į VGTU, čia Pilies gatvė. Taip ateinu. Sako, grupiokai, kas yra? Nesuprasti. Sen. Taip, bakūras vaikštai. Ai, žinai, pasiėmiau lizinginį Porsche. Rytoj 10 valandą. Moku po 3 eurų per mėnesį, bet ten. Rytoj 10 rytų įsijung, suprasi, blėt, ką aš darau. Įsijung, karočia, pusė 4 ryte, blėt. Vesiu priešryčio šau, žinai. Naktypiečius. Tie, kur grįžta iš istorijų laidą vedu, žinai. Jo su Bumblausku sėdi tiesiog. Nu tai žodžiu, tai tada atėjau į pokalbį, o pokalbėje pas mus sėdi radio savininkė ir sėdė 3 radio stačių visos nu, mūsų grupės direktoriai. Tai Lietaus, M1 ir M1 plus. Ir nu, vyksta pokalbis, jie tavęs klausinė ir viskas tikrai labai gerai eina. Bet tada dirbo Lietaus radio staty toks programų direktorius, jis dabar nebedirba ten. Ir jis, bet tu sako, šveplas esi. Ir sako, niekada nedirbs radijoj pas mus. O tau, žinai, nes jau maždaug buvai apskelbęs, kad... Klausykit per vieną. Tu vakar dėsto, fuckas, apšėriai. Taip pat tau nepaaiškinu užduoties. Žinot ką? Eikit jūs. Žinai ką, Angelė? Čiau tu bybį. Tai va, tai man pasakė, kad aš niekada negalėsiu vesti radio laidų. Ir nu, toks blemo, toks arti verkimo momentas. Pusė. Ir sako, jeigu nori, dirb kūrybinį darbą, pabūk pas mus kūrybininkų. Nu, čia sako, reikia visada idėjų. Aš toks išėdamas, gerai, kažką. Ir nu, tuo metu dar mokiausi VGTU, tai ten gaudau kažkiek pinigų, tai man ten buvo pasaka, ten nusiųsdavau kelias idėjas. Ir visą tą laiką, kol aš dirbau kūrybininko, aš ėjau pas logopedį. Nu, jokinga. Ne, bet blėt, malonės. Viskas gerai. Jeigu jūs gautumėt įrašą, kaip vyksta darbas pas logopedį,
O gali duoti numerį tos logopedijos man dviem kolegom? Bet jį nepersodino plaukų, Deivi. Ne, man kitiem reikia. Tu išpralaužk vieną šaltą poveikį. Jo, blebe, čia yra taip. Tai yra atvejis, kuris aprašytas knygose kaip netvarkomas. Seniai pagalvoju, kad pralaužk vieną šaltą, šiam 6% išvepluoja, karačiai. Du trešdalį išvepluoja. Ir tipo, jis supranti pas logopedę tokie pratimai kaip suspausk save čia kaip lideka. Ir ba. Blemba, bet jeigu turi fetišą, tai chuinia, tu su smogu, su stajaku sėdi. Jo, ir kodėl kaip lideka, tipo kaip ešeriai chujovai būtų? Kodėl, atrodo, jinai visą žuvis išbandžius, blėt. Tik ne. Man tai kas yra, kuoja jinai smulkesnė. Nebandyk su karosu, o palpsi. Plekšnė, vapšė, kaip tu plekšnė pasmauksai. Nu, gerai, darai. Tai kaip adaptas, darai tos pratimus po 2 valandas, tau išėjus, tipo, žinai, kaip pūst balionų dafiga. Tau traukia čia visur ir tau seilės teka išeini susi... Blet, tu taip po pūtimo balionų ilgėsi, tau seilės bėga. Kaip tu kurva tą balioną pūti? Jo, sako, o Paulius... serga, ne, jis balionus. Gal tiesiog pūti balionus po ketamino ir tam... Gal čia kitas dalykas. Čia ne balionuose, čia ketaminė esmė. Nu, tai esmė, kad darom tos pratimus ir taip dirbam gal kokius 4 mėnesius. Ir aš tada atėjau, sakau, noriu bandyti eterį. Ir visi tai pozityviai priėmė, ne. Sako, ne. Ir tada dar kokie 2 mėnesiai praėjo ir sako... man labai patinka radijo dirbti, aš manau, kad čia mano vieta yra, bet pas mus labai nemoka gerų naujienų pranešt žmonės, žinai. Mano svajonė gyvenimo, kad dirbčiau radijoj ir ateina mūsų programų dirikas, ką tu vakare? Sakau, nieko nežinau, eisiu gal. Pavalgit kažkur. Ne, tai tu jėteriais. Tai tada... Čia po valandos turiu tą minį. Jo, tai. Jo, čia už 2 valandų maždaug. Pasiruošk. Ir išeinu į eterį, nu visas, žinai, sugalvojęs linksmą anekdotą. Okay. Atsimeni, ką sakė? Jo. Davai. Bet negalima juokti, sutariam. Jeigu nusijuokėt, išeinat. Anekdotas buvo toks. Atbėga sūnus pas tėtį. Sako, mūsų šuniukas tėtį tarp kojį laižo, žinai, gal kodėl. Ir tėtis sako, jis laižo, nes neturi rankyčių. Tai man čia toks debiutinis, mano kolega, su kuria dirba radijai 20 metų, ir jis sako, okei, gal pažiūrėkim, kokie orai bus rytoj. ir aš kaip... O tau nesakė, kur nusėmė sausį... Buvo. Jis nusėmė ausinės, sako, dar toks kartas. Na, dar kartėjai. Ir aš pakalbėjau, mano mama parašo, ravėjau gėlės, įkritau į gėlyną. Gerai, bet ta prasme, gerai, kaip čia dabar paklausti? Nusidėliok. Kiek kristal metamfetamino tu turi suvartot, kad galvoji, šitais atsidarysiu, su šituo atsidarysiu? Tuo metu aš buvau žodžio kišenėje neieškantis jaunuolis. Aš įsivaizduoju, kad šitą sakai, kad tu va taip pečiais darai. Toksai... Ne, aš taip dar atsimenu, labai gerai atsimenu, aš taip atsilošiu. Aišku, prieš tai taip išeinam į eterį. Labas vakaras, sakiau 4 kartus, susimojau, žinai, labla. Ir man rašo programų dyrikas daug taškį dar eterį. Ir aš taip, Audrius kolegas, su kuria dirbau, Audriau, galima anekdotą? Audrius tai, prašau. O nebuvo kitų 4 kartus, neišėjau pasisveikinti, kur logopedį parašė, blėt. Grįžk. Žinai ką? Gražino babkį. Jo įkrenta notifikationas, tau labiau reikia. Bandyk pas kitą, su manim. Aš tau negaliu padėti. Bandyk pas Airis. O pavyzdžiui, aš norėjau paklausyti vieną dalyką apie radiją. Aš esu girdėjęs, kad šitą Rolandas Mackevičius pasakoja per podcastą, kad radijai būna labai daug laiko, kurį reikia prastumti. Žinai, kur lauki gal nuo vienos laidos iki kitos. Kaip jūs, pavyzdžiui, prastumėt laiką radijai? Ar jūs darot prankus vieni kitiem, ar... Jo, ten ar jūs tiesiog visi darot savo dalykus, scrollinę telefus, tipo? Ne, tai tas taip. Gan intensyviai dabar išgyvenam. Tai pažiūrėk tu jau storius.
Mes dabar išgyvenam didelę krizę, nes mes persikėlėm į naujas patalpas, ten nėra sėdmaišio viduj. O, gink dieve. Tai, bet šiaip, mes turim programą, žinom, ką kada darom kiekvieną dieną, žinom savo rubrikas, tik tie, kada, kaip čia pasakyt, nėra tikrai pas mus radijo žmogaus, kuris iš vakaro ateina pasiruošę, žinai. Tai jeigu tu turi žaidimą, žinai, kad už 4 dainų turi žaidimą, tu jam ir ruošies. Mhm. Bet būna tokių dalykų, žinai, kur... Žiūrėk, mes kempenkios temą. Ryčka, mano kolega, yra, sakau, Ryčka, mes turim temą kempenkios. Ryčka to tarpu guli ant žemės, nes nėra sėdmaišio. Vartas kaip iešmas, žinai. Ir sakau, turim temą. Ryčka, aik tu ne. Žiūrėk, o gal po... Ir jis, pačias bukiausias mūsų temas pristato kaip vau. Sako, žiūrėk. Sako, tema yra, sako, ai ne, pasakysiu eteryje išėjęs. Išeina, bet ir aš esu taip daręs, ne vienys. Jis išeina eterį, žiūrėkit. Paskambinkit 18.30 ir papasakokit, kokį linksmiausią vardą davėt šuniui. Ir jūs galvojat, kad čia yra bairis, bet mes gaudam 800 laiškų, nes dar paklausėm, kodėl toks vardas. Mūsų kačerga gimė iš to, kai stovyklavom ir kepiam šašlyką ir su kačerga žmogus daužė tiesiog žadarijas, žinai. Bled, bet čia šiaip yra toks simple ir atrodo kvailas, bet aš jaučiu turėjo tikrai gerų gaut. Mes tikrai gavom gerų. Atsimeni ką nors? Žmonės grįžo iš G&G sindikato koncerto ir pavadino šunį, kurį nusipirko už vakar kastetų. Bled, nice, gerai. Bet šiaip, žinok, pas mus, grįžtant prie temos, pas mus nėra dalykų, nu, kad, tipo, ten turėtum labai iš kailio nertis ir nesąmonės kalbėti. Yeah. Mes žinom savo rubrikos, jo mes esam pasiruošę dažniausiai, kaip išeina, ir... Sakau, labai mažai tu. Yra kitas dalykas, aš kai pradėjau dirbti radijoje, aš dirbdavau vakarais ir savaitgaliais. O savaitgaliais, žinai, nuo 6 iki 8 darai sveikinimus. Atkeliauja laišką su sveikinimu. Tai šalia kybartinę pasisodinę, nes skaitų. Atsakykit su C, atsakykit mėly vedėjai. Kol kas nematau. Ar galėtumėt pasveikinti mano vyrą Rolandą? Mes dabar sodę kepam šašlykus, 3 mėnesiai kaip nebesėdi. Tai tu sveikini už tai, kad nesėdi, ar už gimtadienį? Dabar, ar už abu? Čia labai tiktų Maybachų. Džiugu, smagu. Nu, žinai, kaip buvo. Okay. Gerai. Žinai, kur tu labai tiktum gyvenime, tu labai tiktum pranešti, kad žmogus sėda į kalėjimą. Tu ateitum į teismo rūmus kelt nuosprendžių. Nu, žiūrėk, bachūros taip nutiko. Jo, nu, ble, nu... Nu, ble, būsiu čiesnas 12 metų. Kur jau lėdi, kur... Pasakė nuosprendį ir tu, kur... Gozban, nu, prisikaifavai, na. O žinai, atsimeni Maybacho piką, aš esu pats porą kart pirkęs sveikinimus iš Maybacho. Porą kart, flet, kodėl porą visų pirma? Nu, tiesiog. Tada jau supratau, kad gal nebereikia, bet žinai, kaip tu galėtum teismės skelbti nuosprendžius, kaip Maybachas atsistoji, pasiėmis čierką. Taigi, 200 gramų ledinės Finlandijos. Už tave senį. Už šią nuostabę bausmę. jo, blėt, dieve, kaip aš prisimenu gerai tos sveikinimus, kur tipo 15-mečiai siunčia pasveikink mano klasioką ir jis sėdi prie kameros, kraučia. Ir žiūri visą laiką tipo į ekraną. Linkiu permėgot su visom šakiu šliuchom. Kraučia. jo. Kraučia, šanhaskė virhatūra už tave. Mariu, ir už tavo 13 gimtadienį. Ir žiūrėk, ir kai Maybachas trūko naujovių, pasako, už tave remyga, už ją nustabę šventę. Ir tada, seni, taip, Maybachas sirena, bled. Galim visi pisti sireną kartu. Galim visi. Aš nemoku, bet... Galim visi padaryti sireną. Aš mama būsiu. Pablogit, kad žinot, kaip sirena skamba. Čia tas Maybachas. Čia pusė nemoka evakuoti, žinai. Galim dabar 3-4 ir visi. Ja. Gerai? 3-4.
Taigi, taigi. Už tave 19 gramų. 19 gramų ledinės Finlandijos. Bleta, irgi šiaip gerai gaunas. Jūs, bleta, buvo impressionų meistrai esate. Bet tu irgi, tu turi savo dalyką, kur tu esi stiprus, tu esi storas tiesiog. Jo, ne, gerai. Tu žiauriai gražiai blinki šiaip. Gerai. Tau kažkaip tinka, blet. Žinai? Blet, jo, gal užsakom Deivį per pas tą moterį, kurį aš manau, kad negyva yra, kur skaito sveikinimus per sveikinimo konsą. Aš manau, kad jį jau yra ant šniūrų, žinai. Kaip pilvo kalbė. Metas ir Paulius sveikina Deividą Vizgirdą. Ir tau sako, gal pulkų ir nebėra. Ir nežinau. Bet... Viskas, ir viskas, ir baigia. Žinai, tokį šauną. Ir Kačinsko dainą. Dingo metai, dingo ir plaukai. Neliūdė, kad pasenai. Ble. Oi, galbūt tėvelis ir išėjo, bet plaukai vis dar yra čia. Tiesiog tokį tiesą. Ble, šiaip jo, sveikinimų yra tas, kur labai sena moteris sėti su sveikinimus. Jinai visokiai pradės skaityti sveikinimą, jinai žiūrėlgia, ble, kažkur toli, žinai. Kur tipo žiūri kamerą ir ta tokį birutę. Pensėjo, nu žiūrėk. Nu, va, tipo sveikinimų laido yra ta moteris, kuris labai gražia suknelė visada. Ledau. Staliukas ir rėmelis kažkoks lempinis. Ir va, ten Maybachas stovi. Jo. Taigi, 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 blė. Seni, bet žiūrėk, Maybachas visur tinka. Tu įsivaizduoji Maybachą vietų šulijos, oras tiesiog pristatinė. Nu, zdaruo visiems, galvo čia. Stoji prie Griskino. Karočia, šiuliuose karšta. Plungiai irgi žarina, nakui. Karočia, Vilniui šaltauką. Karočia. Kaip mes Šankajui sakome, halūdnai. Seni, jeigu aš... Jeigu aš, pavyzdžiui, lėktuvę išgirčiau pilotą Maybachų balsų, aš pyščiau kurvą fraką, jis sako, kuo toliau, ble, aš šokčiau. Ai, jis tana... Jis dar stuo. Nu, garočiu darau. Taigi, bakūro, jau išsisegam diržus, ble. Garočia pradeda biškiai drebėti lėktuvas ir jis... Agir, žinai, prieš kylant. A, tos ciolkos, kur sėdi prie avarinio? Karočia, bahuriukai, kas skrenda, jis ten dėsit, nežiūrim visos mano. Blet. Jisai visur, dabar, blet, taip, jo kitas balsas toks yra jėkingas, taip, kad jisai visur tinka. Visur, bėra kaip, taip, jėkingas. Tik tie, ne, bet kad... jo turbūt apskritai dugnas kaip žmogaus buvo, kur... Ponas gimimas. Pareigūnė, kur jūs skubat? Su savo pena, kai darys. Aš galiu padaryti. Padaryti, karočia, tu būk Maybachas, aš būsiu ryto. Gerai, gerai. Seni, išpildysi savo svajonę. Ei, mergaitė, kur jūs skubat? Skubu pačiulpti tau bybį. Jau čia galima šitą pirmą dalį ir pabaigti, ar tu dar nori kažko paklausti? Dar biškį pabūnam, biškį pabūnam. Gerai, dar galim duryti biškį, ble, labai. Ble, kurva. Aš norėčiau, kad čia rytas įdėtų kažkur tarp mūsų ir... Ble, šiaip rytą išgražėjus. Sistoja ir iš... Šiaip rytą išgražėjus iš tikrųjų, tikrai. Šiaip, bet kaip supratom, iš rytos nėra kažkas, ką tu gali pasakyti ir susipykti, žinai. Iš rytos kažkas išsiryto, va tai va. Ne, bet aš tikrai, aš žiūrėjau, na, čia jau objektyviai manau, kad, na, išgražiai yra labai jokingas video YouTube, kuris vadinas, kaip Vyta iš pusplikės tapo ledovą, karočiai. Čia Rita ir Vita. Rita. Ai, let go, Vita. Bet galėtų ir apie Vita tokį padaryti. Vita irgi labai žinoma. Ble, maselė, Vita ir išgražėjo nelabai. Jo, ja, gražiai tik su ta tatiruotė, dabar kaip džidžiutsu imtynininkas atrodo, su tuo slyvu kaip pasidarė. Kaip sėdėjus atrodo. Jo, jo. Gerai, aš tau darot porą klausimų, kur tada galėsime eiti pabaigti. Porą klausimų, kur tiesiog šiandien. Kalbėk, kaip įsivaizduoji, kaip kalbėtų radiją, nes Deivis pareiškė norą dirbti. Jo, aš siūlausi jam vieną. Man reikia. Aš... Mes negalim priimti naujų žmonių, nes nėra tiesiog darbo biržos projekto parašyto ir... Aš įsivaizduoju, kad radijai tai daro. O galite iš gailėšio, ta prasme, man net nereikėtų, kai jūs mokėtumėt pinigus. Aš tiesiog ateičiau pabazarį. Tai mes neketinom. Visai ateičiau, aš galiu jums sumokėti, popyti savo žlaidą. Labai smagu. Čia žinok, braška, jeigu po šito žodžio, braška bent pusės vedėjų kėdėje, žinai. Ir man atrodo, ir... jo. Nėra, kad labai laiko mane, žinai. Aš šiaip ilgą laiką galvau, kad jūs radijai dirbat už pietus. Tiesiog, ne, bet sakė, kad kitur ten tik zipė nemoka, o visur kitur
tai lyg normaliai moka. Pažiūrėk, jam juoksima, Ne, aš tas kaip tik turiu klausimą apie radiją. Jūs nėra, kad su kitais radijais beefinat. Nes, pavyzdžiui, aš vakar buvau Lenkijoje, važiavau ir keiliau istoriją, kaip aš lenkišką radiją klausiau ir parašiau vis tiek geriau nei už Powerį. Ir, tipo, ir Paulius parašo, blėsiu tinku, nahui. Ką tik su pusė kolegų diltų sutekinai. Ne, gal iškirpsim, nieko. Ne, viskas gerai. Tai iškirpsim? Beefinat ar ne? Ne, nežinau, žinok, šiaip ne, nes, ką žinau, mes tiesiog esam geriausias radijas. Šiaip jaučiu radijas, matai, mes, pavyzdžiui, turim kolegas komikus podcast, tipo, mes galim pabenterin, žinai, o radijas nelabai yra ta vieta, kur... Ne, tipo... mes tiesiog eterį apie juos nekalbam, aišku, ei, ar girdėjot per Powerį, koks žaidimas buvo? Ei, visi, ar užuodžiat? Power Hit Radio, pydarai, tiesiog iš M1. Ir tada įsijungi kitą, Power Hit Radio, kokia Laura sėdi. Sveiki, sveiki, visi M1 končini dūkai, karočia. Kur nelabai radijai tinka šitą. Na, ką tu tipo bet aš tai norėčiau, čia blėt galėtų net laidą tokią padaryti telkę, kur tiesiog radijai vieni su kitais pysdami. Jo, būtų smagu. Bet čia Jungle Kingas, Jungle Kingas. Gerai, labai į telką. Bet tikiuosi, kad medu įdarysim, ne? Ką? Medu įdarysim. Jo. Radijinė lėtė. Tik pan. Pas mus iš panaus kaivo yra. Ir va turiu. Pas M1 kaivo yra. Tai gali ir ne M1 geriausias radijos. O šitą... Wow. Atsiprašau. Na, labas vakaras. Šito nesitikėjau. Gerai, o tu pats va, apie bobas biš prakam turi paną? Ne. Gerai, okay. Kada pasinį kartą turėjai? Nes tu man toks atrodo... Oi, labai senai, žinau. Neturėjai tu man toks atrodo. Jo, kur... Skaitosi, kad... Kai sveikinau sesę su gimtadieniu, bučkį daviau. Jo, jo. Atrodo, ar priklauso, jeigu bent iki 15% atsistojo, tai tada skaitos. Jeigu biški rietės nuo sesės, tada skaitos. Blet, kokie jūs sugadinti esat, žmonės. Atrodo, kad... O tu turi sesę, pavyzdžiui? Turiu pusės ir 4 metų. Ir aš, blėt, pedofilas. Aš tai nieko. Žiūrėkit. Aš niekada. Tu ne tik pedofilas, tu dar incestausi. Aš į kamerą niekada nesakiau, kad man stovės nuo pusės yra. Čia jūs... Jo, bet žiūrėk, Nedas atvaro pasveikint. Puskė su gimtadieniu atveža barbę, duoda bučkį ir po valandos parašo, kad tu... Ne, duoda bučkį. Who's your daddy? Oik, tu nu, kaip krypi. Va, tu tikrai nebūtum geras pedofilas. Toks kaip... Krypį būtum vis tiek. Nu, tai sen, tai reikia baugintus, mažu, žinai. Ne, aš jau ką... O, kaip smagu. Senam geram kalėjime pasėdėti bus labai smagu. Blepis, da, kaip tave įbaugins kalėjime. Bet jeigu aš eisiu kalėjimą, žinai, kiekvieną dieną tau skambinsiu. Į radiją. Jo. Na, tai sveiki, prašau, pasakykite, kokios spalvos jūsų apatiniai Pauliukai atsimeni. Žiūrėkit, apie skambinančius į radiją. Yra buvus tokia istorija, bet čia visiškai tikra istorija, kur šiaip kartais būna tokių žmonių, kurie atrodo, kad skambina tau į radiją į žaidimą, juos pažadino iš komos ligoniniai ir jie skambina. Ir tai paskambina, sveiki į žaidimą, kokį? Nu sveiki, čia žaidimas vyksta, dabar dovanosim marškinėlius. Kas? Kurie kad pats skambina, jis paskambina, sako, alio. Kur atrodo, kad tu, blėt, jam skambi. Ir sakau, čia žaidimas vyksta. Oi, ne. Ir toliau nededa ragelio. Oi, ne. O, karočia, galima per jūs į VMI prisiskambinti. Nes tą norėjau. Sveiki prie laina po taksi. Ir žodžiu, bet ką norėjau papasakot, kad buvo tokia istorija. Ir čia dvi istorijas papasakos, gerai. Buvo tokia istorija, skambina moteris mano kolegoms į žaidimą. Ir sako... Sveiki, aš į žaidimą. Ir sako, labas, ko jis vardu? Nijolė. Nijolė, kuo tokia liudna, kas yra? Ai, nieko. Nijolė, nu tai nusišypsokit, penktadienis gi, Nijolė, nu jo. Nu bet Nijolė, nu gal kažkas nutiko? Aš nenoriu pasakot. Tai jūs į žaidimą skaminat? Jo. Ir sako, tai gal nutiko kažkas? Vyrą palaidojom ką tik. Jie ką tik iš bažnyčios. Ne, bet žiūrėk. Tai verkė. Ir žino, kad po 4-10 maikę gali laimėti.
rodo duobkasiam. O kita istorija, čia buvo, aš dar nedirbau radijai, bet čia yra iš vis pas mus kultinė. Žodžiu, skamina, savaitgalis yra tokia rubrika, kur tu paskamini ir papasakoji, kas pas tave gero įvyko per savaitgalį. Nu, kas jokinga. Ir žodžiu, ir skamina bičas, sveiki, bet ten buvo vasara, sveiki. Na, iš tikrųjų noriu perduoti linkėjimus savo ten, nežinau, Alitaus ten gimnazijos klasiokams, buvo klasės sutikimas po 20 metų ir iš tikrųjų vakaro pabaigoje auklėtai visiems nučiulpė bybius. Jokių red flagų, kad žmogus taip sakys. Jokių. Smooth criminal. Smooth criminal. O koks, koks atsakymas turi būti šitą? Kad tu turi... Aš esu na, na, pasiklausykime, ką kitas žmogeliukas veikia. Kur jau čia pamiršo. Ir kitas paskambina. Blet, aš irgi buvau tam klasės tūsė. Taip, ohenai sasalina tą auklytoją. Ir trečias skambina. Blet, aš auklytoją, na. Nežinai, paskambina, laba diena, aš čia ta auklėtoja. Ir tokį, tai taip ir buvo. Ne, iš tikrųjų, tai tu, bet juokas juokais, bet tu panašiai ir darai. Nu, tipo, nu, gali ten kažką pasakyti, nu, šaunuolis, kad tai pasakėjai, tipo, gerą tavo vakarą. Deivis, kai spaudžia ranką, tą baklažaną įdeda tau. Nu, nes aš jau geriau paduosiu tokią šlepą, negu mes kalbėjom prieš tai, prieš renginį, kai mane užpisa, kai ateina žmonės sveikintis ir jau kurva 10 metų prieš jau nusitaikę, nachu, būna. Ir po to piso, taip, blėt. Čia man... ateina su optika ant akies. Ir pas mane, kadangi aš mergaitės rankas turėjau švelnios rankos pas mane, tai man skauda po to. A tu turi, tu sakai, kad tu turi mergaitės rankas? Sąjom, paliesk. Švelnios. Švelni, švelnesnis negu pa šitas tris, tikrai. Nu, tokias... Kažkada dirbai lempyviai. Bet... jo, tokias nuo fanieros, žinai. Ne, ne, seni, blėt, aš vaiko pudrą, tipo, žinai, tipo, kad vis... Davai, nu, blėt, tipo, aš net ne vaikam pirku, savo, blėt, tą pudrą pirku, jau, štarai. Bet grinai jau seni šeštas sutapimas, kad tu pedofilas. Jo, jo. Sen, tai tu matys prieš tai mūsų laidos. Čia nėra, čia aš dar patyliukai. Oi, daug matys. Žiūrėjau ir žiūrėjau čia. Jo, nu yra tas persidengė, žinai, tie batukai ten nebe priežasties yra, taip. Tiesi, mūsų dekoracijos tokios yra. Jo. Gerai. Mes antrą dalį galim pradėti nuo panų, buvom užsiminę pirmoji dalį. Paulių, tu neturi merginos, sakėj. Gerai. Aš nenoriu, žinai, kištis, bet kas blogai su tavim. Nu. Nes tu gražus, tipo, iškalba turi, kaip ir pinigų yra, tai arba ten mikropenisas pas tave. Tai tada kito arba nereikia. Gerai, o ką tu ieškai panoji šiaip, tipo? Bliam. Arba vyrė, nebūtum seksistai. Jeigu vyrė, tai sodaičio, o... Ai, tu pavardės konkrečios. Bliam, šiaip labai sunku pasakyti, panoj. Man jeigu, tipo, nėra instant matcho, nu, tipo, toks, kur, bliam, dar, nu, dar pažiūrėsim, žinai, kaip tau vidurkį veda mokyklą. 6-5, žinai, gal iki 7. Man kažkada vieną pusmetį iš dailės du yra išėjo. Tai... Bet ten, žinai. Bet kur normaliai piešiai stengiais. Ne, ne, aš nejau į dailę tiesiog. Gerai, aš irgi taip sakyčiau. Gerai, o tu labiau to emocinis ryšys ar fizinis ryšys to yra svarbiau? Pas moterą. Kadangi užsiminėme mikro, emocinis man grinai. Emocinis. Gerai. Bet čia yra klausimas toks, blėt, tipo, emocinis ar fizinis? Tai ar tu esi normalus, ar tau tik pystis patinka? Čia nu, toks klausimas taip. Yra. Nu, nes tau, pavyzdžiui, ne, emocinis. Ar turim kenzo, ar... Jo, gerai, tai žiūrėk, aš tau pamėtysiu biškiai panelių ir tu atsimeni žaidimą valgomą, nevalgomą. Jo. Tai dabar aš bus gal pisama, nepisama. Gal taip vadinas. Ne, bet nebūtinai, tiesiog ar draugautum su tokia. Pradžiai nuo lengvo pradėsiu. Jo, gerai. Žiūrėk, atrodo kaip meskina, bet protas kaip vėliau skaitys. Ne, meskino gražiai pradėjo. Mūsų muzikos prodiuseris nusprendė. Ne, iš tikrųjų, pakartok. Imtum, atrodo kaip meskino, bet protas kaip vėliau skaitis. Mes nebijotinai išgertumėm kavos. Mhm. O jie mokėtų gert, kaip tu galvoji kavą. Ta prasme. Padaryčiau... Kur aš gal, kai jie iš saujos tiesiog gertų. Seni, padaryčiau kavos šalmą. Aš įsivaizduoju, kad vėliau skaitė, va tai va geria. Ne, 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 žiūrėk, vėliau skaitė, tipo, norėtum galvalaus išgerti, vėliau skaitė.
Pista. Pas ją jaučiu dvi šakys ližuvis. Ir jie šitą darus, kai aš tau šitą vakarę padarysiu tą patį. Gerai, tai imtum tavo, nueitum į vieną deitą. Nueičiau, tikrai. Bet tolimesnių. Tik į vieną, taip. Jo, o su laiminga pabaiga? Tiesiog man netikėtų reikalų atsirastų. Okei, okei, radio. Turėčiau išlėkt kai kur. Gerai. Nedas, nežinau, Nedas nusipirko šaldiklį, aš turėčiau važiuoti. O jo, reikia, kaip tik dabar reikia dujinės tokį. Sorry. Reikia ledukus dėti. Gerai, kitas. Moteris, baigus mediciną, dirba licenzijuotą darbą, labai gražiai rengiasi. Ir atrodo, nu tokia, 7-8. Bet kai paimi jai už papų, jį padaro... Aš galiu irgi žaisti. Jo. Mes netui tinka, kaip supratu. Žiūrėk, hipotetiškai, jeigu aš neturėčiau merginas, gali dar kartą garsą padaryti. Jo, matau. Okay. Žiūrėk, tipo, Nedas atsikeli ryte ir galanda peilį. Žinok, nu tipo viskas kaip ir gerai būtų, bet tada skip iš karto, nes... Ne, bet tik už, šiaip viskas įvys, bet tik už papų. Už iknos gali greibiai ten pirštus, kur nori, ką iš juk viskas gerai, bet... kur nori ir į nosį įkišį. Jo, tiesiog sierai iš ausų išvalai. Wow, nu, seniai, du dalykai, kurie neįtikėtini yra Lietuvoj. Kaip Maybachas dar gyvas ir kaip tu turi paną. Ką iš jų pirštus kur nori, bieš? Man šiaip daug, man yra vienas bičiukas, kuris pas mus kanariai yra parašę du komentarus ir abu buvo, kur, blėt, Gabrielė nesidarė gėdos kirkių su šitu. Ir kitas va, po praeito buvo, kur parašė, blėt, Deivis dar neaukingesnis ir dar storesnis, Gabrielė linkėjimai. Gabrielis tėvas parašė, blėt. Gabrielė, man atrodo, tavo bičio esam spardę linkėjimai. Na, tai kaip tokia, imtum, kriukse. Ne, žino, gal... Ne, o irgi kavos išgertum? Jo, aišku. Ne, gerai, o kokia būtų tau reakcija? Tu, ne, grįžti, geras pasimatymas, eini ir čia viskas romantiškai. Ir paėmė iš širį. Kokia tavo pirminė reakcija būtų? Seni, blėt. Ir aš, žiūrėk, aš greit nubėgu telefo pasimt. Blėt, nedai, šaldiklis. Bet jūs man tą praleidžiu, seni, susiduoji, tu minkai papusinai kriuksi, seni, aš taip įsijaušiu, aš susidėčiau vilko kepūrė, blėt. Ir aš sakyčiau, aš tau nupūsiu, na, kata, ir įpysinau. Seni, tai tu dabar nepysiu su pysintis planuoju su pana. Ne, aš tiesiog pūšiu į klitorių. Jo, taip, tu matai... Su vilko kepuraitina. Panas sukriksi, Nedas sako, aišku, kaip visada jau būtų, žinai, nes pas jį jau nebevaldomai Maybachas prasiveržė. Nedas sakytų, blėt, kokie lašiniai bus iš tavęs. Blė, pridėktinės pastas. Gerai, važiuojam toliau tada. Tau tinka, tau tu išpizdėjęs. Gerai, kitas. Žiauriai daug babkių turi. Pizda, daugiau už tave. Už galim. Jie palauk. Aš... Jie turi, jie neturi, žinai. Jie turtinga, tėvai turtingi, turi labai gražų kūną, bet jos plaukų linija kaip pas mane. Ir tu gali žaist. Aš manau, kad tu jimtum. Seniai, aš daryčiau podcastą su jais. Žinai, ką padaryčiau? Aš irgi imu. Bet tu negali, tipo, uždėti jai plaukų. Jis sako, teš čia tokia. Ne, plaukų aš neuždėsiu, aš tiesiog ateisiu, pasilabinsiu, sakysiu, viskas labai smagu. Aš tau, tarp kitko, turiu dovanų full capą. Blet, aš nežinau, kas yra, aš kriksiai dabar noriu. Nežinau, man tai tiesiog, jeigu, žiūrėk, o kas yra blogiau? Ne, šiaip logiška, aš galvoju apie tai, kad jeigu pana būtų plika, tiesiog visiškai. Man tai atrodo čia pohui visiškai, ne? Nu, priklauso. Ką reiškia priklauso? Nu, tipo, jeigu... Taigi nieko blogo. Ne, jeigu, nu, plema man, jeigu plika dėl, tipo, savo kažkokio pasirinkimo ten dėl pažiūrų. Aš nežinau, man, tipo, nėra, bet jeigu ji ten serga kažkuo, nu, tai jo, tai viskas, ok, žinai. Jo, nes konkrečiai su mergina, kuri neturi plaukų susipažįsti onkologiniam. Nu, jo, jai, jo. Aš ten mano dingeris. Gerai, kas laukiate du ketvirtą? Pakelia rankas, gerai. O kam trečią stadiją arba aukščiau? Pakelia, gerai. Nusiko, ten mano tinderis būdavo. Gerai. Tai imat. Aš be abejo. Aš imu ir užsivadinčiau Deividas Vizgirdai telefoną. Gerai. Deivį vadini. Kietas, inteligentiška. Karina
Karinos Krisko gražumo moteris. Visada horny. O chujienai pisas, bet kartą per dieną pisa Maybacho sirena. Imu! Ir ta Maybacho sirena kaip birila, žinai, turi, o, trečia valanda, o, ir viską. Ir toliau, žinai, gyvena. Bet kur, gali būt, kai jūs poliklinikoje būsit, tau pizdato inkstų akmenis šalins į laikisto ranką ir, Sen. Aš kiek laiko savo mergą badau įkalbėti, kad Maybachą pistų. Durnas? Maybachą pistų? Nu, padaryt. Kur aš atėjau, taip buvo? Jeigu man rytoj vieną... Rytoj matom Delfį, ką aš žiūrėjau. Paulius Vaitikūnas atleistas iš Embieno. Ne, žinai, bus toks straipsnis, kur Delfį, kur atėjęs į populiarią laidą Paulius Vaitikūnas, to nesitikėjo. Ir mat, kur čia užblūrintą rašbybį rodau. Jo. Tiesiog Deivis ant stalo be kelnių tipo ir labai smulkus kūnas žmogaus. Ne, what the fuck, tai čia jau, tu seišiau. Nu taip, tam ir smė. Ne, aš nenoriu seišiau. Bazaras viskas arba nieko. Gerai, viskas gerai, vėliau parodysit bibius. tai kaip imtum tokio? Iš tos pusės, kad turbūt kiekvieno vyro šitoj salėje, bet kurį iš šeškių yra in, tai taip. Bet man šiaip iš šeškių Krisko yra negražiausia. Turim tai. Jo. Man Alieva, tada Krisko, tada Pareigytė ir tada ten ta ketvirta. Nu, kai ji pati savo vardu nežino. Ji save vadina šta ketvirta. Bet taip. Sen, taip. Jeigu man draugė dabar padarytų Maybacho balsų, ką nors pasakytų, aš jį pasipiršiu rytoj. Gerai, galima kol kas va šitų bakrių, iš visų šitų keturių, kuris geriausiai, kurią imtum labiausiai. Tavis klausim. Jisai senį siuntą atvežė čia tiesiog. Ne, pokai, jeigu jos nėra, ji miršta nuo onkologiniais lygos. Ką? Kriu imtum? Tai yra Meskino kaip Viliuskaitė, kriuksantis papai. Tinka, Meskino pasakė, tinka! Tai su mano plaukais taip paimtum tą? Okei, dėksiu, susirašysiu. Man su Meskino sunkiau, nes dabar ji, kai buvo pas mus į radiją atėjus, neišėjo jai atblokuot manęs. Ai, ne? Ir Meskino tave užblokavus? Jo, nes... Kodėl? Buvo taip, kad... Nuleidęs galvą iškart, nusikaltęs. Ne, čia yra... Pem kaltės. Jo. Ne, šiaip buvo taip, kad Meskina tada susimetė su OG ir prametė Remi. Ir ji kažkur buvo Palangoj su Remiu ir tipo labai įdegė saulį ir tiesiog išburko veidas, nu tipo išvirto. Ir aš kažkaip tipo įmetu story, nes man tada tai atrodė labai jokinga, parašiau čia kai užverda botoksas. Nu, blėt, nu, jokinga. Nu, pyk, ne pyk, bairis, geras, blėt. Jo, tai tada kažkaip nuo tos dienos aš nebematau profilio jos. Jo. O nebandėjai paklausti po Kaulino? Tai buvo, jinai bandė atblokuot, bet nerado manęs, tai gal ultra užblokavo, žinai. Jo, bet nu čia, žinai, tik vienas iš žmonių. Happens to the best of us, jinai visus užblokuoja. Gerai, kitas. Daug keliaujantį, vidutiniškai protinka. Vidutiniškai graži, tačiau labai miela, labai draugiška, rūpestinga, visada tavim rūpinsis, bet jos vardas tau spaks, kaip tavo mamos ir sekso metu ji tau sako, šauk mano vardą, pupuliukai. Svajonių moteris. Na, tipo, galėtumėt būti su pana, kurios... Bet tau yra... Pohui, būtų, bet tau yra realiai pizda, tiesiog. Su galva? Jo. Aš jūtą rašiau tada, kai aš atvarėjau į line-upą ir rašiau ir tokio kurva. Aš gal nesveikus. Jau čia tiesiog savo svajonių moteris aprašiai čia. Čia prieš podcastą tris savaitės. Viską apie Gabrielę, karoj, čia. Gal sakau... Ne. O tu? Jis taip. Ten, man tai paibaidu būtų. Nu, man tai keista. Nu, Nedas yra iš Vilniaus, yra taip. Nu, bet man tai būtų keista. Kas čia Vilnius su mamo pisa, mes ką tu galvoji apie šį miestą? Nedai, įsivaizduok, tu parsėdė pana, ne namo jūs pisatės, kitam kambry tavo mama, ir tau pana sako, šauk mano vardą ir sakau, o, Jovita, ir iš sienos, nu, suniukai, ir atėjo, blėt. Nu, blėt, aš nesivešiu pas panos namo, jeigu mama už sienos yra. Šiaip yra pats baisiausias dalykas, pasikvieti Deivį į svečius, jis ateina, žinai, ten mama papjaušęs vaišių, Deivis, dalė, iš kažkur pažįsta, blėt. Blėt, kaip nenorėčiau, kad Deivis mano mamą akių kontaktą palaikytų kažkodėl, nežinau.
Blesi, aš norėčiau su tavo mamą vakarienės nuėti. Na, bet taip. Eisim per Vilniaus gatvę, Antonija vakarieniauja Deivis ir nedomama. Ja, aš su Deivio mama susipažinau tarp kitų. Ja, pa, tai pala, pabaigsim. Nostavi moteris. Viską. Gerai. Nostavi moteris. Pabaigsim, paskutinį turiu. Tai šitos neįmė. Ne, aš praleidžiu. Nu, tu, imit, nu, tu viską imit. Nu, blėti, tu nupasakai gerus dalykus, gerai, ir mažus dalykus. Gerai, irgi, kaip ir ta su mano plaukų linija. Turtinga, belekė, babkių turi charizmatišką, turi milą kunis veidą, bet, kaip pamato tavo bybį, apsivėmė. Ne, nu, blėti. Iš karto? Jo, taip, nu, tai pisis tik tamso, jeigu jau pamato, iš karto, žinai. Ir dar siukriksi. Ką tu taip pasakai? Atvaryk pas mane, turiu kibirą. Ja, blėtis, kaip žoskai iš dušo išėjai, jau girdi žiaupčiai. Bet aš tai tokią paną prenkinčiau, aš tai tokią paną prenkinčiau, senį. Senį, jis sėdėtų paskaitose, aš atsiūšiau savo bybį ir tiesiog vidurį paskaitos apsivemtų, na. Čia jokinga būtų. Blėtis, danas. Taip, o eini su tą paną į porų konsultacijas. O kaip jums lovas reikal... jo, net jeigu nepamato, pagalvoja. Tiesiog... Aš mokėjau anksčiau tą padaryti ar dvėmimo garsą, balo. Va tokį, žinai. Blegi. Aš moku labai garsiai nuryti seilės. Wow, seni, tikrai. Nepamirškit CV įsirašyti. Nieko nesigirdėjo. Išvėk, netas ateina darbintis į Lietuvos geležinkelius. Tai ir mokat traukinį vairuot, netas... Palaukit, nustipsit. Ja. Palaukit, galiu pabitboksinti, jeigu ateini į darbą pokalbį ir nereikalingiausias, blė, talentas pradėjo. Tu žinai, kitas po tavęs į pokalbį eina, Deivis pasibeldžia, duris pradaro, tu... Galit palaukti, mes matot, kad užsijėmė. Ne. Tik aš žinau, aš va, vienas dalykas, ką norėčiau išmokti beatboxant. Tai... Blėti, čia, nu, zaibys kilas, ką žinau. Vienas dalykas, kurį norėtum išmokti. Viskas. O ką, ko man dar reikia? Vairuoti. Nu, blema nieko. Iš manęs atimdant turėtų dalykų. Tu Deivi toks fainas, bet nieko nėra, nieko netrūksta. Jo. Ble, aš... Tave va taip pagiltinė apeina jau. Nu, blėti. Nu, aš įsitikinau, kad aš dabar esu laimingiausias žmogus pasaulyje, nes aš neturiu nieko daug. Aš jeigu turėčiau, aš išprotėčiau, na. Nu, tipo, man pizda būtų, man duok, man štuką eurų daugiau pakelka lyginimą, aš kur važėčiau. Tiesiog, nu, smagu, maksimos padavės daužyčiau. Nu, tipo, man negalima. Smagu, kad negresi. Man negalima. Ne. Smagu, kad negresi. Deivis ateina į kasą, nusiperka mineralinio, turėsit kortelio. Jo. Ta prasme. Sen, turiu ačiū kortelę namie, bet palieku visą. Aš taip iš... Aš biški tą selą suprantu, blėt, aš dar žaiskesnis būčiau. A ne? Jo. Ką dar darytum, pavyzdžiui? Nu ką, žinau, aš McGregorui skambinčiau, Conorui, skaitų man bybį čiulpsi, blėt. Jo. Tai tik misiūnui padarė. Įsivaizduoji, tu būtum idealus pavyzdys, žinai, Amerikoje žmonės nuteisėmi mirties bausme, paskutinis skambutį gal. Davis McGregor, čiulpybė. Aš nežinau. Paskambinimą į Bachui paskutinis skambutį. Gerai. Tikrai daugiau niekam nenori skambinti. Jo, kur net Maybachas, kur normaliai. Ble, Deivį, paskambimu, čia tie gal kokiai. Ne, Gerai, o kam jūs skambintumėt? Pasitiniai skambutį turi. Ne, arba šiaip, jūs turit, ble, įsigelbėti vieną skambutį. Tipo... Kokia situacija? Nu, tave nušaus ir tu turi skambinti kažkam žmogui, kuris subazarintų, kai nenušautų tavęs. Nu, čia jau prakeikti visiškai serialas. Jo. Lengto. Tai paliubomų seniuk. Šausiu į jį balniką. Blet, aš rudokui skambinčiau. Nu, ką tu nori? Sakyčiau, duočiau žodokui skit. Ei, seniuk, nežudyk tokį pariuso, nachui. Mano buvo svajonė su rudoku, kad, žinai, atėjo, kaip, nu, kaip buvo Bidenas Lietuvoje, jis atėjo sakytą kalbą Vilniaus univiere. Ar rudokas padarytų openingą, žinai. Nu. Su ateitų su savo tamaikė, žinai, kur čia tada turiu. Nu. Palipomų bahūras. Bet šiaip, tu iš tiesų, kad rudoką ir Maybachą labai mažai skiria. Jo. Nu, tipo, jie labai panašiai kalba, ne? Vienas turnyras.
Šiaip Rudokas atrodo kaip Lego žmogeliukas, o Maybachas kaip Lego žmogeliukas tik su plaukais uždėtais. Nes jeigu pažiūrėsi, pas Maybachą niekada plaukai nejuda. Jie visą laiką yra kaip blėt pripuršti to lako, jis tipo kaip Lego žmogeliukas. Jis atrodo turi tą bliūdą su želė, žinai. Jo. Jo. Maybacho plaukai kaip tavo penis niekad nejuda. Ir kodėl čia dabar mano seksualinį gyvenimą reikia traukti ant stalo? Aš ne, jūs man įtartinai artimi esat. Ne, mes pideriukai. Tiesiog, jeigu paklaustumėt jų mėgstamiausias filmas, Kuprotas kalnas. Mėgstamiausias filmas apžiūrėk už mažiau už karačią. Važiuojam, Jessica. Ne, mano... Kaip tu gali būti iš Vilniaus? Tu turi viską mažiaikiam, ta prasme. Tu... apžiūrėk už mažiau už. Nu, blėt, prisigaudai, žinai. Prisigaudai tą bazarą. Nu, man, aš šiaip apie filmus, aš įsivaizdau, kad koks... Man čia berniukas diržuotų pižamą patinka. Aš dėl... Nes berniukas... Aš... Ne! Nes man patinka... Žiūrėkit, aš noriu grįžti praeitį. Aštunta klasė. Visa klasė, Deivido klasė, skaito knygą Mergaitė su degtukais. Mergaitė su degtukais. Vienintelis Deivis. Ne, man patinka outfitas tas, aš dėl to toks rūbus nešioju. Ir aš įsivaizdu, kad aš kažkaip, blėt, aš praeitą saitę dar žiūrėjau. Kažkai tavo tributą žydam yra. Ir aš gal, tik kad jis mirė nuo, aš irgi esu, blėt, realiai berniukas dižuotą pižamą. Tik kad jis nuo vokyčių mirė, aš nuo cholesterolio mirsiu. Tai va vienintelis mūsų skirtumas. A tau nebūna, kad jeigu priveipini daug kambarį, būni toks praktiškai dujų kamerą? Ne. Ei, žiūrėkit, aš nesu psichiškai nesveikas, aš tiesiog sujungiu du panašius dalykus. Kiek čia dar liko pokalbė? Nu... Dar da huja. Bahūras. Mes per pertrauką su Nedu kalbėjom paskutinis apie Maybachą, gerai? Ja, nu, prieš paskutinį. Gerai, ja, ja, mes kalbėjom, kur labiausiai tiktų Maybachas. Maybachas labiausiai tiktų šeimos gydytojas, kuris tau turi pranešti diagnozę. Ja. Bahūras pakrytės cholesterolis, blė. Nu, karuši, pas tave bilibėrė. Palibomu chlamydijas. Karuši, būsi kaišės, kur nereikia. Žiūrėk, padarėm kraujuką, senį. Tai 200 gramų vaistų nuo vėžio už tave, senį. Karuši, pusė chemoterapijos už tave, blėdariu. Bet, blėd, ne, tai tu nori Maybachą pasikeisti, bet realiai... Tu, mes turim. Jos. Šiaip Nedas parodės, geras parodės daryt labai sunku, tai Nedas Maybachas, jeigu mirtų, mes nepražūsim. Yeah. Gerai. Aš jeigu mirs Maybachas, aš periodiškai kiekvienais metais padarysiu tribut jam ir padarysiu, nufilmuosiu vieną impression. Prie jo kapo nais ir sireną padarysiu. Jo, jo. Bet kodėl dviejų mum reikia Lietuvoje? O neužtenka? O tai Maybachą laidas ant kalnį menininkų kalnelį? Šitai turinio sukurtą. Rasu kapinėsi prieš Apralauską. Blėt, jį požymuose kažkur laidus, blėt, nežinau. Ne, aš esu pigi kopija, aš tiesiog darau jėkingą balsą, kuris man patinka. Nu, tipo, Maybachas turi savo nesąmonį, turi savo minusų ir gana daug, bet ką jau ką, bet kad jėkingas balsas taip pat. Nu, gerai, jeigu jau kalbam apie vaiduoklius, tai tikit, blėt, į dvasias visą laiką. Kur va geriausias perėjimas bazaro istorijoje? Tu, Pauliau, kaip tu galvoji? Atrodo, kad esam visi aštuntokai ir esam stovykloje. Prie laužo Deivis. Čia vaidenas. Seniam. Esi turėjęs to, kokį jūs to? Blės, koks geras perėjimas bizą. Aš atsimenu labai... Aš 20 minučių kaupiau. Labai ilgai mokyklai sėdėjau. O tu sėdėsi šiaip? Žinai, kaip ir su vaiduokliais, aš tau pasakysiu. Vaiduokliai, nu, tipo, sėdi svetainiai, tau virtuviai numeta, kas pas mane tas pats kambarys, nes visi Vilniuje gyvenam. Svetainė, dušas ir mėgamasis ten pat. Ir pas tave virtuviai numeta podelį. Aš esu žoskas tinginys, žinau. Numeta podelį, pelės gal. Nu tikrai nesistosiu eit pažiūrėti. Tai tu būtum tas, kur tipo, jeigu siaubo filmuose, tas, kur tau pohui būtų. Kur cigariuką lovai ir... Aš būčiau tas siaubo filmuose, kur Neda ėda demonai, o aš sakyčiau, Nedai, ar tau viskas gerai? Ir einu toliau link jo. Anakonda prarijus, Nedas jau...
Nedai, ar tau viskas ok? Žinai, tu būtum tas, kur tu tas dvasias užpistum pats. Žinai, kas blėt, tai pisu kitur, aš naukai tas dvasias. Jo, bet čia kur tipo... Kur tu poltergeistą užpisi, žinai. Tipo... Jo, kur tu tiesiog pradedi blėt atsakinėti atgal tai dvasiai, kur tipo tau pradedi atsakyti, žinai, kas čia, o kas čia toks? Kur tu pats savo veidročius daužyti pradedi, kur blėt, šiai palik man darbą. Aš įsivaizduoju lapkričio antrą. Deivį dvi vėlės pasirodo. Taip įlendai kam... Ai, tu, abi taip rūko laukia. Nu taip apsipisti, žinai. Jo, įeina vaiduoklis kaip motina. Nesiprauks. Blet, smirda. Aš jį... Pas Deivį vėlė Deivą mama. Eikit, eikit. Kur, ble, kur tos dvasios, ką, ble, tai šį norėčiau užpult, bet vis kur vadročinas pastovė. Ble, vėlė močiutės nelaiku matau. Tiesiog bandai eiti kambarį, Deivis Aikos abikus taip mėto, ką aš per visą kambarį, ble. Ne, o tai esi turės nedai kokių... Nu, nes panašu, istoriją. Kad yra buvę kažkas. Ne, bet aš labai bijau susirgti šizofreniją. Ir aš, karočia, kuo labiau galvoju, kad bijau, to man atrodo didesnė tikimybė, kad aš susirgšinu. Aš manau, kad čia jau pas ir man kartais būna, kad mane kažkas pašaukia ir aš galvoju, jeigu čia dvasios, aš būčiau kaip nesveikas, jeigu atsisukčiau. Ir ta būna, kad man tiesiog kviečia žmonės ir aš nesisuku, nes galvoju, kad čia blėt kažkas... O kodėl, jeigu tai kažkas šaukia, tavo pirma mintis, dvasios. Pipsina taksas. Mista. Your ball food. Bet žiūrėk, kalbant apie... Nes būna kartais koks nors draugelis sako, nedai. Ir aš toks blėt skambas. O tai kiek tu draugų pyderų turi tada, kur... Tavs, nedai. Ne, nu čia nebūtinai pyderis. Jūs čia būnat, kai nebūtinai jis to taip sako. Nebūtinai čia kamas. Bet žiūrėk, kalbant apie pypsinimus, nedas nesuprasnės iš Vilniaus. Kas yra iš kaimo čia? Yra, sako. Yra. Kaip dėstui. Žiūrėkit, tu irgi iš akių ten nedidmestis, kaip sakoma. Bet mums kaimiečiams, nu pripažink, kad jeigu kažkas gatvį papypsina, tu atsisukė, seniai. Aš visada, ir man, pavyzdžiui, įdomu, mane tiek reikia, duhas, aš atsisuku. Nes man įdomu pasižiūrėti, kur tas duhas, blėt. Aš gyvenu Naujamiesty ir ten atsidarė visi Bolt vairuotojai kirpyklą. Ir tipo... aš lipu trakų, ne trako, Naugarduko gatvė, lipu į kalną ir pravažiuoja, numatyt kažkoks Bolto kalėdinis buvo, nes jie baisi linksmi, aštoniese pravažiavo vienam prijusę. Kalėdinis. Ir taip, ir aš atsisuku, gal man. Aš atsimenu, aš tie kartą esu šūliai prisigavęs ant šito, kur tipo duhas, ir aš atsisuku, tu duhas. Atsimenu, buvo, kur gali pasakyti vardą Bilas Ašdė atvirkščiai. Sakau, Ašdė Bilas. Man žinai, kokį sakydavo. Tu taip mokyklai, kaip sakoma, už mėsą. Aš buvau per vidurį. Aš buvau tas, kur mane daugiau. Ne faršas. Aš buvau broileris. Aš vieną prisiminiau. Kai tu sakai, Bilas Ašdė, tipo, mane duchino, tipo, buvo, kur vienas. Sako, aš tau pasakysiu faktą ir tu turi atsakyti, aš vyras. Žinai šitą? Jo. Taip. Kur karačiai sako, nu, pasportavau, aš vyras, tam pavalgiau, aš vyras, atėjo vakaras, nuėjau į klubą, aš vyras, pašokau su panom, aš vyras, parsiveidžiau namo, aš vyras, išpisausi visą naktį, nacho, ahujenai, aš vyras, galvoju, sako, ryte atsikeliu, aš vyras, ir jinai man sako, aš vyras. Nu ką, atėjom prie anekdotų. Bet, gerai, vieną anekdotą, važiuojam? Davai. Jeigu galėtum, atsiraitotum rankovės. Šitą man pasakė sanatorijos apsauginis. Rimtai. Žodžiu, kaimą. Iš kart negerai. Sigiu. Nu, ir, reiškia, sigiu. Jei, tu, ne, iš tikrųjų, tai kaime, parapija visa, ir ateina žmogus iš pažinties pas kleboną Nedą. Ir sako, klebonė, aš nusidėjau.
Aš nesidėjau, sako, aš buvau užėjęs pas kaimyną, pasiskolint kastuvo, pradėjo žiauriai lyt, neturėjau skėčio, nenorėjau sulyt, tai permėgojom, kol nustojo lyt. Kunigas sako, nu, čia negerai, kas dar? Buvau užėjęs pas kitą kaimynę, atėjau druskos, mes pradėjom kalbėti, pradėjo lyt, aš nenorėjau eit namo sulyt, nu, permėgojom ir su jie. Kunigas taip... Sako, gal tu eik, nes jau dangus neaukės. O skėčio neturi, mato. Mes kai geriam komikai, mes turim pramogą, mes pripisam ir paskui pasakojam anekdotus, bet Šilansko balsų ir Orlausko ten tų visų, tipo... Ne, aš taip... Rytas. Jo, va taip, va taip. Atsimeni, Dėvi, kokią anekdotą? Atsimenu vieną, bet aš balsų jūs darydot balsus, aš balsų nemoku daryti. Eik tu. Man, tipo, aš turiu vieną balsą savo. Ir viskas. Ne, man... Blėt, mes jums tai anekdotas dabar pasakam. Ne, nepasakam. Davai, važiuojam. Gerai, važiuojam. Whatever floats your boat, jeigu nori. Kalėjimas. Bičiukas atsisėda į kalėjimą, blėt. Va taip pasakam. Kalėjimas, blėt. Ir pas bohūrą, blėt. Pas didelį, nako. Kaip aironvytas, tik vyriškas, nako. Ir pas tokį didelį, blėt, bohūrą. Ir bohūras prieina prie to nuoko. Sako, gerai, žaisim šeimą. Tu būsi vyras ar žmona? Tu, blė, bohūriukas sako, vyras. Gerai, tai scenarius toks. Grįžta žmona iš darbo ir vyras čiulpia bibijai. Tai va toks, bet nežinau. Na, yra tas. Gal nu, gerai, kaip pripysė, jokingiau buvo. Žiūrėkit, Deivis... Tai dabar tu turi. Ne, aš tai nepasakau. Tu nepasakau. Deividas pradėjo anekdotą, ko jūs tikėjotės. Man. Seni, blė, čia anekdotai. Valgo netas žemės. jo. Ir tiesiog čia yra tikra istorija, ar ne? Nu, karočio netas tikrai kaifas. Nu, tai karočio bahūras davai anekdotą kokį, ne? Nori, kad aš anekdotą papasakau? Nu, prašau. Yra... Visi tai visi jau turim čia. Jokingas tas buvo, kur Markas pasakė. Atsimeni? Jo. Kur sako, tipo, sėda bankininkas į kalėjimą į pasadinį kamerą į su bahūru. Didelis bahūru. Bet jis tikrai mėgat kartu. Ir jisai ateina, taip, bahūras prie bankininkų, sako, nu, sako, pysimės. Sako, kaip nori? Sako, su vazelinu ar be? Nežinau. Sakyk, su vazelinu ar be? Nu, tai su vazelinu. Išeina bahūras, iškiša galvą į koridorių, sako, vazelinai, ateik čia. Tai tas labai geras, man šitą labai patiko. Bet čia ir per podcastą Markas pasakojo savo. Tai tada nieko nepavogiu. Anekdotai, žinai, kas man, tipo, čia nesipizdavojant iš to, man patinka anekdotai dėl to, kad nėra visiškai to stand-up dalyko. Galiu pasakot, nepasakot, kieno čia, tipo, anekdotai yra visiems to share, žinai? Jo. Tipo, tai man dėl šito dalyko realiai yra, nu, tipo, zaibys. Ne, bet man šiaip labai nepatinka... Klausyti ir pasakot anekdotų man pizda. Nes tau neišeina, žiūrėjau. Ne. O ką neišeina? O aš tai manau, išeina? Kad mes atėjom vėliau, negu buvo visas tas stand-up ir prieš senus anekdotininkus dalykas, bet aš taip žiūriu kažkaip retrospektyviai, blėt, jie juokino žmonės. Jeigu jie žmonės prajuokino, jie savo darbą ne, padarė. Ne, čia all good, čia tipo, tiesiog, man, tipo, aš tai nieko ne mano skoring, tipo, jie ten tegal papasakojo, žinai. Man tik tas, kad... Vienas pyktis yra, kad visi ten senosios kartos komikai, kad jie visi pizdino tos anekdotus. Čia, tai... Sukurk savo, viskas pasaibys. Seni, bet tu tiesiog tu vertini praeitį pagal dabarties taisyklės, kas yra nesąmonė. Nes klausyti, dabar susitarėm, kad negalima. O kaip yra, pavyzdžiui, pas jūs? Nu, va dabar jūs esat komikai, yra labai daug stand-up per Lietuvoje, gal net per daug, žinai. Nu, pavyzdžiui, Deivis. Ir, nu, pavyzdžiui, aš norėčiau pradėti stand-upint. Kaip man žinot, kad kažkas apie tai nekalbėjo? Tiesiog tu eini, tu juokauji, apie ką tu nori juokauti. Ir tipo, jeigu tu... Būna kartais, kad tiesiog tu pasakai tokį pat bairį, nes nu, vis tiek, jeigu tu sukies toj pačioj aplinkoj, du žmonės gali sugalvoti tą patį taip, bairį. Taip, aišku. Ir tu tiesiog sakai tą bairį ir tas prieis kažkas šitą bairį vyro sakys. Ir tu būtų skai gerai. Tipo, ir viskas, arba, tada... karočia... Aš labai atsiprašau. Ne, bet čia nėra nieks, kad tave ketvirčiuos. Arba, karočia, klausyk moldaviečių stand-up ir pizdink, iš ten tikrai ten niekas, žinai. Į kur reikia? Nu, Moldavijos valstybės. Jų paklausyk stand-upo. Kokios Moldavijos. Pizda, žinokit, Deivis Moldavijoj ant stotelių plakatus. Pizdink, nu, Moldavai. Jo, šiaip tai nėra ten kažkokia, tipo, jeigu ten jau tu... Labai kažkaip naglai pizdini iš užsienio ir paskaitai, tada jau ten pradeda pyk gaudyti. Yra buvę gal taip. Yeah. Yra buvę Lietuvoje. Porą atvejų buvo.
Porą. Ko tu nuleidai irgi galo, kaip prisigavęs? Nežinau. Gair, nu galbūt. Aš žinok, perklausiu taksistus Vilniaus, ar tik ne iš jų bus tavo programa? Ne, aš apie taksistus neturiu. Ir niekada okay, neturiu. Jo. O tu šiaip tu sakai prieš, man pradedant, kai tarpusiai kalbėjom, kad irgi galvoji, kad aš labai norėčiau, bet aš labai bijau. Ko? Nežinau. Bet čia tu nebijai auditorijos. Nebijau, bet aš bijau stand-upinti, nežinau kodėl, mano vienintelė baimė, apart gyvačių, aukščio, greičio, tamsos. Vienintelė baimė mano. Okay. Nebent, jeigu, bet čia vyrai pažadėjo, jeigu čia atėjot, užpitaka biletai mano pirmą pasirodymą. O tu nori, kad nors gal tiesiog ateiti į open mic'ą su mumis, nes mes varom kiekvieną savaitę, gali atvaryti su mumis kaip draugelis, užlip 5 minutės pabūt ant scenos. Ten Davis būna. Ne, ne, aš ne vis ateinu, žinau. Ai, galiu šiaip. Jeigu pasiderinus protingai tvarkaraštį, galiu. Pavyzdžiui, sekmadienį manęs nebus, tai užsuk. Ar čia sutapimas jiems? O tu kaip tik laisvas mačiau sekmadienį. Aš planavau plaut grindis sekmadienį. Aš tau, žiūrėk, tai tu eik į open mic, aš tau grindis išpausiu, aš pažiūrėsiu, kur tu gyveni. Tik, nu gerai, bet sutarėm, auksą susiam pasimk. Sutarėm, kad ateisiu į jūsų open mic'ą, gerai? Tai visi open mic'ai yra čia, mes visi draugai esam. Ta prasme, ai, tas, nu ne, aš noriu pas jūs. Man tai ne, man tai ne, man visi priešai, blėt, ateik pas mane. Ja, gerai. Rytoj, aš ateisiu pas Dėvį į open mic'ą, gerai? Ja. Bet aš tikau nedarau. Ai, sorry, gal nereikėjo. Sekmadienį vyksta open mic'ai čia, line-up'e daro Antanas Sadauskas, žiauriai geri, tai aš siūlau tikrai tau. Ir visiems kitiems, kas žiūri. Aš nenoriu, kad būtų per stiprus komikai, aš noriu, kad jūs abu būtumėt. Gerai. Ja. Matai, gali. Ten. Kai nori, gali. Kai nori, gali. Tai labai laukiam. Iš tikrųjų, aš tai laukiu naujų įdų. Man tai smagu, kai ateina naujų žmonės. Man tai ne. Gerai. Man, blen, man žinai. Jasna. Aš darysiu savo iškart po jūsų prasideda. Bazarą dabar darysiu? Čia, dabar. Ką kviesiu? Neda. Tai jūs tiesiog trečią dalį, tu tiesiog čia namiokas, kad man pysint namo dabar. Ne? Atsisveikinam su Deiviu ir nieks neina. Tai mes visi išsikvietėm taksus, tik mum dar visiems vėluoja. Jo, bet tu varyk, varyk. Sėkmės. Išsikvietėm Bolt traukinį. Ja. Ne, tai gerai. Ne, nežinau, aš, o jum yra kada nors buvo tokio atveju, kai bandot, turit gal kokią nors trečią ratą kompanijoje? Ne, ta prasme, Deivi, trečią ratą. Ta prasme, kad du žmonės yra, kurie viens kitą traukia, ir yra trečias, kuris nedalyvauja tose santykiuose. Ir kaip nors turit atfutbolint. Ar draugė, ar draugą, tipo, ir toks, kur sėdi dabar, kaip man pasakyti? Mm-hmm. Aš turiu tokį draugą. Dažniausiai mane atfutbolindavo. Aš tai turiu tokį draugelį, kuris per vakarą įsimyli 2-3 kartus. Ne tas. Dead bastard. Ne, bet tu turi tokį draugelį. Ignas jo vardas, nenoriu konkrečiai atskleisti. Lelys. Grinevičius pardėjo. Lelys, matai, mane yra užblokavęs, kaip ir. Bet Lelys, žinai, su Lelys. Nu gerai, po pasakai. Jo, tai žodžiu, tai mes, pavyzdžiui, įėnam į pieno meną. Seni, pizda, kokia merga. Aš nebegaliu, aš eisiu pakalbė. O jis gali nueiti su ją pakalbėti, nebent jai klinikinė koma yra. Na, tai va, žiūrėk, dar dabar pabūnam ir tada varį. Senelė, gerai. Jis toks labai energingas žmogus, tai šiaip labai jokinga. Tai va. Pizda. Ne, čia visa istorija. Dabar gal aš klinikiniai mirti, blėt, esu nežinau. Aš nežinau, ar būna tai, bet man atrodo, man realybėj vaizdas sustojo. Žinai, kur tiesiog stoju, žiūri ir suksi. O jums pernai būna, paaiškiai, kur jūs tau pradėt pasakoti istoriją ir tu pradžiai klausais ir po to, kurva, kažką įsigalvoji ir jis sako, nu, tai kaip, bliat, tuos. Man būna, kad aš, kai man, jeigu... Man su tavim visat būna. Okei, smagu žinot, kad tu klausai manęs. Aš dažniausiai sakau, jo... Mirtų Nedas, Deivį didžiausias taikmena būtų. Žinai. Ko nesakėjai? Nieko nesakėjai. Kuris man 3 mėnesius, ai, Deivį nusižudysiu. Yeah. Ja, gerai. Ne, maladies, maladies. Ne, Deivis sako, ne, tai dabar, žinai, tokie vakarai vėlsesni. Tai... Yeah. O jūs, mes susesę žvengiam, o jūs pastebit, kad tėvai kažkas jiems ir su tais orais, kad, nu, tipo, grįžta mes susesę iš Vilniaus, labas, ten apsikabinė, žinai, jūs sakyta, tėvas taip. Išvyra. Pizda, lyta. Nu, blema, jiems kažkas ir, žinai. Ja, ja. Būna kartais, kad jie kurva stovi, žiūri į horizontą. Ateina. Mano tėvas atsidarė skaitmeninę orų prognozę. Aš taip atsikėlęs ką tik.
Sakė, 3 valandalis. Ble, šitą yra, žinok, darau. Aš išlemę, mes su panelėmės tiesiog sėdim, valgom ir o rytoj 8% tikimybė, kad lės. Ir toks, sako, kodėl tu man taip sakai? Įdomu gal. Ką žinau, nežinau. Jo, nežinau. Planavau bulvę sodinti, žinai. Man būna su tom istorijom, man būna, kad kartais man draugė pasakė, o pas panas, blėt, yra kažkoks, kad jūs dachuja tų draugų turit, blėt. Jo, ir, no, šiaip ir, kas jums ir mergos? No. Ne, čia ne ta prasme, bet tiesiog panas žiūrit, atrodo, turit labai dažnai daug draugių. Aš turiu Deivis. Viskas. Yeah. Ir taip pa, ir panas turi beveik kiek draugų ir man pasakė, ir aš pasimetu tarp tų vardų. Tai aš sakau, tai Gabija ta, kur mokys? Ne, Gabija ta, kur mes kartu į mokyklą važiuodavom. Ir kur va, jos... Ne, ne. Gabija ta merga, kur mes panoramai negalėjom prasilengti. Gabija buvo ta, kur draugavo su karočia Marium. Blet, dabar dar vienas vardas ateina. Ir jos, blet, turi... Mano Gabrieliai turi, blet, 4 Brigitos yra. Ir aš kurva turiu suprast, kuri... Ir sako... Sako, tai kaip tu nesupranti iš mano pasakymo, kuri... Kažkur va iš intonacijos turėjo atspėti, blėt, ar ten jūs puskiai, ar ten jūs draugiai, blėt, ar kas... Bet žiūrėkit, kaip, pavyzdžiui, merga pasakoja, nu, tipo, pasakai, kas gero ir ką veikia vakar, tai tu tiesiog nori, nenori, bet pradedi piešti giminės medį, blėt, žinai? Brigita antroji, kuri buvo su Marium, žinai? Taip. Bet Deivio mašinoj, o Deivis draugavo su Gabrielė. Nes Deivis paskolino Mariu, nes Marius pusės ir anksčiau draugavo su jo broliu. Taip. Ir aš tiesiog į šviesą šypsaus nakvų. Kas čia daro? Jo veido rūmenis bandai įtempti, kad insultas neprasidėtų. Deivis prie lempos, tai jau. Kaip skerys, bet priskrydas. Oi, mauškiai, jūs mauškiai. Kas čia buvo? Šiaip, karočia, eisim į pabaigą biškį, aš jums noriu vieną dalyką padaryti. No. Jūs esat abu nu, impression masteriai. Impression master. Nu, aš taip nesakyčiau, bet jisai tai daugiau padaro impression. Jo, ne, aš šiaip šūdinu. Aš jau, na jo, sutinku. Bet, nu, bet jau niekur nedinksim, žinai, gal norit padaryti kokią situaciją? Gali. Tu būtų visenas. Nu, tai net nereikėtų tavo vaidinti. Nu, man maibakas. Tai tu maibakas būsi. O tavo, va, imk susisuk nachui, tu būsi dėdė. Žiūrėk. Taip, tu esi, pablogit, kas esat matę Pauliaus, kai dėdė daro cigariukų. Jo, vajakinga. Gerai, žiūrėk, situacija bus tokia. Aš darbdavys, jūs ateinat pas mane į darbo pokalbį, yra tik viena vieta. Jūs ateinat į, blėt, ką čia galima? Nu gerai, blėt, į finansinių sprendimų agentūrą. Ir ateina Maybachas ir dėdė. Kur kas čia per agentūrą? O kaip bus, tu klausinėsi? Jo. Labai gerai. Ateisim? Gerai. Palauk, turiu dėdės nuopisos veidą padarys. Gerai. Wow. Gerai. Na, tai Vukai, klausk. Sveiki, susirinkę darbų pokalbį. Sveikas. Sveikas. Nu, nuru. Kūro užaugęs. Na, net, tiesą sakant, net nežinau. Blet. Nu, garau, čia tai galbėk. O jūsų viršta atėjot, kai čia kodakuoja? Su pituchu. O, pituchu, gerai. A, gerda. Gerai, galima pradžiai, sveiki atvykę į darbą pokalbį, gal prisistatykite pradžiai, pradėsim nuo jūsų. Vytautas. Gerai, Vytautai, iš kur esat? Pusėčiau, blėt, palaukite. Aš esu Vytautas, 32 metai geležinkeliuose. Ne, kiek jo metų? Tu klausyk, cibukai. Tu tiek padirbsi, kaip aš, blėt. Aš 2 metus kolokį dirbęs. Aš 20 metų finansininko patirties turiu. Klausk to papūgos, blėt. O jūs iš kur būsit? Karūčia. O kuo šišneka? Ką ten šitą sakino? Gerai, kitas jisai klausimas. Cibo, jisai ne, supratau, viskas ne, gerai. Kitas jisai 300 metų dirbęs geležiuose? Karūčia. Aš ekspresas. Vilnius Klaipėda. Važiavęs, kai tu dar negimės. Gerai, baigim, vyrai. Gerai, apie darbą šiek tiek. Iš kur sužinojote apie šią poziciją? Kodėl norit kandidatuoti būtent čia? Yra tas, kaip jisai. Kur užkrito? Ir šitas. Tėtis? Ne, tas kur. Facebookas. Facebook'e pamačiau.
anūkai surašė CV ir išsiuntė tą kūro, ne tą, elektrinį laišką. Nu, kur, kaip, aš neatsimenu. Gai ir kūro mail parašyt. Taip, gerai, supratau, jūs. Koks klausimas? Iš kur sužinojate apie šią vietą, kodėl norite kandidatuoti būtent čia? Nu, tai Verliuks TV. Ar ten ne jūs buvot? Ne. Bet aš sumaišiau numerius tada. Ne. Jūs ne tas 7 metų vyras, kur norit pašilt? Ne. Ten, žinokit. Ne. Nes karaučia, kalbui, ble, man... Aš, žinok... Man karaučia siūlė padūkt. Tai dabar ne, aš, ble, jūs jūs apgaut. Žinok, padūkt visai ir norėčiau, bet čia gal po darbo, kai... Nu, tai davai, klausim. Gerai, va dabar jūsų paklausiu. Kokia jūsų... galit pasakyti geriausią savybę ar blogiausią savybę, Laurynai? Nu, geriausia, kad esu komunikabilus, atkaklus, labai myliu visus, kuriais dirbu, o blogiausia, nu, tai pakaifuoju. Gerai. Jūsų teigiama ir neigiama savybė, ponas. Koks vardas? Nu, po, gerai. Taigi, jūs sakė Vytautas. Ai, Vytskutė. Dabar esu to teigiamą, kur liuksas. Iš teigiamų savybių esu... Nu, aš turiu teisės. Bet jūs šiandien apie balsavimą, čia apie mašinos, ar ne? Ne, ne, B kategorija. A kategorija, fūra moku, bet atimtas yra. O jūs suprantat, kad pas mus nereikės fūros? Nu, pas tai, jūs matematiką mokat? Taigi tu klausi, aš atsakau. Kuro tą motiną neauklėjai, žiūrėt, neikėjo. O iš neigiamų? Nu, tiesiai šviesiai. Rėšiu, kaip jau pasirodys, taip. Pagerintis. Aš biški vagiu, blėt. Gerai. Galima tada jūsų, man jau viskas kaip ir aišku, kurį samdyt, po paskutinį žodį galit pasakyti, vat, ko tikitės po 5 metų. Kas norite būti? Ir šis, manau, klausimas apibendrins viską ir išsirinksiu iš kažkurio Vytutį. Nu, man tie 5 metai, tai kaip kur utopija. 13 daro chemoterapiją. 14 gaunu pašalpą. Jeigu viskas ok, kalėdos namie. Aš labai atsiprašau, Laurynai, bet Vytautas gauna darbą šiandien. Ir ačiū Vytautai jums, ačiū labai. Ir su to ir išbaigsiu, man atrodo. Ble, wow, absoliučiai. Tikrai aš manau, kad šitą gaidą galim ir pabaigti mūsų šios dienos tinklalaidę. Kol dar Vytautas nenumirė, baigiam greičiau. Gerai. Ne, klausykit jūs. Yra autobusas. 13. Mano draugelis vairuojate. Tik nelipkit kūro ant takalnių. O šiaip šitie pideriukai du. Man tai kas, aš palaikau ten, pohavai. Koks skirtumas, į kur ten duodas jie. Svarbu, Deivis, tai aš iš vis ant rankų laikydavau, bet jau tada matės, kad biški kūro durnelis toks. Dabar viskas. Gerai. Paplojai visi Pauliui Vaitekūnui. Blam Deividai Vizgirdai. Dokai. Nu, atsistojam, nusilenkam dar visi. Ja, nusilenkam ir kaip ir kiekvieną kartą. Bazaras. Bazaras.